paškinkit man. Čia tas, kur fake, kai sportininkai iš, per anksti pradeda bėgti, jis diskvalifikuoja, jo false startas buvo kelminis. Nu gerai. Bet tu kalbėk, aš tiesiog, žinai, kai būna pajūti nenumaldomą troškimą pasitept kremu kažką, tai aš dabar pajaučiu kojas, nes pamačiau iš arti Mano kojas. Mano pirštį ir rankos, tai kaip Saharos dykuma. Na, jo, jo. Aš visiškai nesitepu rankų kremu, o taip reikėtų iš tikrųjų. Bet nėra čia, kad ant žiemos jau ant pavasario nebeturėtų traukti. Man čia dėl skydliaukės karočio, kad pas mane visada oda yra per daug sausa visą kūno. Nu, tipo, aš turėčiau ją nuolatos kremais, ten visokiais losjonais tepti, bet aš negaliu, aš nekenčiu to jausmo. Limpukai, net mano, aš turiu labai tą tokį dalyką, jeigu kažkokias priliečiu keistas konsistencijas, arba ant mano rankų lieka kažkas, aš visada turiu nusipl Plauti. Aš labai labai nemėgstu viso šito, tai jo. Aš blogiausias žmogus šitame, man buvo, aš nesimaldau aliejuose. Aš, kai, žinai, įsitepu kremą ir tada patrini ir nusitrina, jisai, žinai, taip, blamo. Nusirutulioja? Da. Ar ką? Nu, kažkaip, vat, nu patrini ir tas... Kur oda nueina. Jo, nueina su oda viskas, taip, žinai, kur lupuosi. Tai reikia skrabą gerą padaryti. Nudegus, tiesiog buvai gal saulį. Gal. Man tai įdygis jau nuėjo. Man irgi nuėjo, blamba, kaip gaila, tiek pradėjo ant šiknos laiko, dar likęs. Nudegi šikną? Jo, nudegi, bet gražiai nudegi. Aš kiekvieną kartą dėjus vis kitą maudimkę, kad vis degtų ir dabar ten hui zna, iš kas ten yra. 50 metų. Jo, jo. Palėti. Bet tu pradėjai kažką sakyti ir aš savo kremais nutraukiu. Aš nesuprantu, Hebra, kodėl dabar... Tas Tarzanas toks populiarus. Nes jisai, žinai, kaip yra... Kodėl nepopuliarus? Nenormalus, aš pasakiau. Mano manimu, net, nu, tiesiog jis labai keistas. Sexy, Harvard. Aš šiaip jo daug nemačius, bet man atrodo... Aš, pavyzdžiui, nežinojau iki nepatogių klausimų, kas jis toks ir iš kur jis ir kaip jis vis atsirado. O dė, man jo story yra best thing ever. Aš pastoviai stebiu viską, ką jis kelia. Kodėl? Čia tavo guilty pleasure? Čia mano guilty pleasure. Čia kaip nes... man tai Maybachas, tai tau jo, tarzanas. Jo, jo. Nes man taip, Maybachas jis toks piktas, būna Tarzanas jis labai pozityv. Ir taip, man žiauriai smagu yra. Tokis, Bet jisaigi išpopuliarėjo ten per tos kovas, ar ne? Jo, per Jungle Kingą pagrindė. Per tos kovas. Ir patiko jo, tipo... Attitude, visas požiūrės gyvenimo žmonėm. Na tai, žmogus tris tos pačius sakinus kartoja visą laiką. Žinokas, keiščiausia, kad tipo, nu ten, tie išėjo pokalbiai su juo, ten, kaip matau, labai žmonės žiūri, vis dar nežinau, kodėl taip žiūri, nu bet žiūri. Ir tada man tas eina į filmavimą, sako, kur eini? Sako, einu į filmavimą, aš žinau, kad meluosi, sako, bus Tarzanas. Ką? Kodėl jis jau tokiose laidose dalyvauja? Nes ant bangos dabar, aš taip sakyti. Crazy, ja, nu ta prasme, va. Tai... Žmonėm įdomu reik. Pažiūrėti, žinai, nu tipo, kažkiek... Įdomu, kiek jis išlaikys tą savo tokį paaugimą, bet... Nes man buvo iš viso, kai išleidė... O jis gal personažą tiesiog daro, ar čia jis tikrai toksai yra? Aš manau, kad kažkiek deda... Aš manau, jis paryškina. Paryškina, tipo, jo, bet šiaip... Nes buvo su tokiai išleido tas paskalbėjimas. Mes, tipo, su draugu ten, žinai, jis pasijungė, aš pasijungiu, mes... Nepatogius klausimus? Jo, nepatogius klausimus, jo. Ir, tipo, jau, mes jų laukiam sekmąją, sakiau, va, kaip tai grįšiu po mūgės, su tėvu ten padėjau prekiauti, grįšiu po mūgės, sėsiu, karočia, žiūrėsiu. Tai aš pradėjau žiūrėti, peržiūrėjau, man tada draugelis rašo. Nu, kad tu sako, ai, čia kima ir nužiūri Tarzaną, sako, tai davai, tvaru. Atvarysai, mes pasijungiam iš naujo, vėl žiūrim. Kitas draugelis... Kiek kartų jau matai? Palava, kitas draugelis rašo, sako, kad tu, sako, žiūri Tarzaną interviu, sako, 6 minutės pažiūrėjau, sako, atvaryk, mes trečią kartą, blėt, pasijungiam ir po to dar vienas. Tai aš realiai 4 kartus pažiūrėjau į Tarzaną intervą. Super. Aš, tarsime... Ir buvo, kad mat... kiekvieną kartą vis labiau ir labiau jis patinka. Jo, jo, ir mes ir dabar... Naujų spalvų jame pamatėjim. Hard war, aš visko matau, aš visko žiūrau. Ir tas, žinai, kur taip tas amerikietiškas su adetietiško akcentu toks mišinys. Nu, čia yra per daugas. Yra. Ir mes jinai... Kadangi tu labai daug turinio matėjai su juo, tiesiog paaiškink, kas yra siksiksik. Aš iki šiol ne, nu, tu, žinai, varai su mergytėm, siksiksik, varai. Čia jo tiesiog signature frazė kažkiek, kuriai Jo, jo. Bet taip... sik reiškia kaip nesveikas, ane? Jis tai čia bandė rodo šitą išsiaiškinti, bet čia... Aš įsivaizdavau, kad čia yra kaip kažkoks ištiktukas. Sik. Sik, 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 tipo, nu ką, taip einu ir taip mano kojas, sik, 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 sik. Čia man atrodo, kaip interpretuosi, taip ir tik. Aš tikrai taip, kad toks kaip ant pačių žais. Bet dabar... Sik, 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 sik. Yra, kad... Ar kokai, žinai, mušies? Sik, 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 sik. Jo.
arba mes dažomės sik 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 sik. Jo, jo, čia, čia vis, viskas yra sik sik sik. Šiaip šitas ištiktukas realiai ar jisai to, taip iš populiarėjo. Bet jis tinka viskam, taip, kaip pagalvoji, valgus. Mes buvom bare, bare buvom sėdėm su Hebra, aš tam einu, tipo, einam rūkį. Einam rūkyti, tipo, su blemo senis, sik, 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 ir kažkas, ei, sik, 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 žinai, tipo, ir visi, visi, fakt, mes dabar su Hebra yra taip, mes tokie atsilupę dar, mes visą laiką šnekam kaip Tarzanas, mes sustinkam ir šnekam kaip Tarzanas, ir tausime, ir žinai, kur, tipo, ir mes nesprantam, ar čia jau blogai su mum kažkas, bet ant tiek pasigavom. Čia, aš atsimenu, kai Mybachas išpopuliarėjo iš tų Facebook'o laivų, kur ten tą savo aliejų gėrė. Ai, jori. Ten visi iš jo tų frazių, visi karto, atsimenu, buvo labai gardų. Banga. Taip, taip, taip. Ir manau, čia lygiai tas pats ir eis ir praeis. Bet dabar, kai ant bangos kažkas būna, tai pas mus Lietuvoj būna ant bangos, žodžiu. Tai yra the shit. Taip. Jo, jo, ir visi tą patį. Ir tada greit atsibuotsta ir numeta kaip skudurą. Bet Mybachas daro, žiūrėk, net. Bet Mybachas tokius dalykus aš darinėjau. Tu negali apie jį nešnekėti. Ar jis padegė pats savo mašiną? Tik tai aš išgirdau kažkaip Mantas, taip o sėdi ant sofkės, aš kažką ten virtuvį darau, išgirdau, kad ten Mybachas kažko, aš jau psichuškai, ne, jis netako. Gal biškį kokokolos atvežti kažkas. Jo, jo. Ir mane labai sudomino ta visa prieš istorija, aš ateinu, jau žiūriu ir jis kitą nuskrolinęs, ai, neįdomu, nežiūrėsiu iš Mybachas, kuo, įdomu. Įdomu, nu tai jis vis tiek ne, tada gerai, aš jau savo, jau visą tyrimą, ką jo mergina ten tą veikia dabar. Žiūrėjau atgal, kaip jie važiavo ten su ta čia, mašinai Pandoras, gyveno. Pandoros skrynė atsivėrė, kai aš irgi įsigilinau tą visą jų istoriją. Kaip ten rašo never ending story. Nes kaip supratau, jie skirdo sutaikino. Oi, oi, oi. Ir, tipo, ir kiekvienom skirybom ir kiekvienom sutaikinu darydavo laivą. Taip, taip, taip. Kaip paukotų pinigų. Atsiūsk, tu rožyto, rožė, man šitą džemingšį. Aš suprantu, čia paskutinė dalis šitos istorijos buvo, kad jie su mašina tiesiog iš Lietuvos išvažiavo į Olandiją. Jo. Taip. Tipo, ieško darbų, ne? Tipo, ten jau gyvens ir viskas bus jiems faina. Ir gausi taip, kad jinai dingo kažkur su kitais čiuvais, o jis iš liūdėsio patekė mašiną degalinį ir atsidūrė, nu, ta prasme, bet dar tai buvo video, kaip jie toj degaliniai buvo, abudu. Taip, bet buvo daugybė video, kur jie valgė skirtingus. Jie buvo daug degalinio. Bet timeline istorijos aš supratau taip. Nu, kad kažkas įvyko ten toj Olandijoje, kad jau yra ir išėjo, pavyko, gal susipyko. Spyko. Bet ir jisai labai kentėjo tuo metu. Ir padegė mašiną. Nu, turbūt, aš nežinau. Aš, nu, būtų nes, keista, jeigu tiesiog, kažkas kitas būtų. Nes tai tiesiog užsidegė, tai gal papildė tipo kūro ant mašinos. Kaip tu galvoji, Rokelė? Ten aš elektrą buvo pasimės. Virdulė. Ten literaliai ten gyveno jie, nu kol važiavo tam ir šiaip gyveno tam bems. Nu, žinai, padarė tokį šitą kemperį. BMW kemperis. Jau buvo kelionė aplink pasaulį su kemperiu. Jo, žinai, kur išsiemė sėdynės irgi jau iš spintutės primeistravo. Laivus daro. Tipo, deja, baigėsi Olandijai. Nedaug nuvažiavo. Bet aš iš tikrųjų dabar domėsiu, kaip pasibaigs, ar jį dabar laikys, ar jau paleis, ar tik, kad jam kažkas gali būti. Paleido. Paleido jau. O, nemačiau šito. Nespėjom pasidomėti. Jo, jo. Bet, tai bet aš tiesiog laukiu kito jų susitaikymo posto. Mes jo, vėl gal aš tai žinokit laukiu, kaip pasibaigs jam teisiškai, nes jeigu pripažins, kad jisai nu, padegė automobilį, nu tu degaliniai padegė automobilį, tai tu, taip tu galėjai sukelti žiauriai didžiulę tragediją žmonėms. Sprogti ir žmonės galėjo taip, mirti. Taip, taip, taip. Tai jam turėtų būti kažkokia atsakomybė. Mes kartais pamirštam iš tikrųjų, kad jie nėra nepakaltinami. Žinai, čia yra tas TikToko faktorius, kur žiūri, kur tokias nesąmonės daro, žinai. Nu, bet pagal Olandijos. Ir tada tai, nu tai ir pagal Lietuvos įstatymus lygiai taip. Taip pat, čia nėra, žinai. Bet jeigu jis, nu, atsidūrė ten, kur atsidūrė, tai gal ir nepakaltinamas yra. Ne, bet tai čia ilgas procesas, kad pripažintų nepakaltinamą. Kas labai keista, jeigu tiesiog, tu atsiduri kad psichiatrinį, tai dar netampi automatiškai. Man labai keista, kodėl jį būtent į psichiatrinę. Gal jis įdraskėsi labai, man tai atrodo iš tikrųjų, kad buvo gal kažko pavartojęs pagal tos. Tai kad kažkas sakė, kad dieną prieš jis, tipo, sako, va, pasiėmėjau 3 gramus makėlos ir, tipo, ir sako, kas ten pokėškė. Kas ta makėla? Seras kokainas. Ai, okay. Ir man nuskambėjo, kaip žinai, kažkokia menkių kepenėlė. Ne, ne, ne.
Baibachas šovė kepenėlį ir padegė mašiną. Žinotin, kaupėsi toksinai sunkiai metalai. Menkės daug merkurio turi. Tos pūdytos žuvies iš Norvegijos šovė. Toks, stovo, dabar padėk savo bimsą. Oi, greit. Bet jis turi problemų su tuo. Aš kiek jau video net mačiau, nu, tipo, kai žiūrėjau. Su kepenė. Su tuo irgi. Mm-hmm. Bet, nu, kad yra tam problemų su narkotikais. Jo, tik jis buvo metęs, po to vėl pradėjo vėl metę, žodžiu. Baisu, kad čia mūsų entertainmentas yra žmogui jo gyvenimas. Nu tai, tai žiūrėsim, kaip pasibaigs. Žiūrėsim toliau. Žiūrėsim, stebėsim toliau. Stebėsim toliau. Ir mes stebim, žiūrim ir jis toliau daro. Čia mūsų visuomenė, mes esam, nu, tipo, problema. Žiūrėkit, moteris, aš turiu jums kitą klausimą, nes gal būtų ir galima paguglinti, bet pagalvo, gal jūs man lengviau paaiškinti. Kaip yra tais TikToko laivys? Kas tenai iš vis vyksta? Kas yra tos visos rožės dalinamos? Ar čia gali išsikešinti tai žmonės? Taip, gali. Čia naujai kažkoks atsiradęs dalykas, ar ne? Ne, nėra, kad labai naujai, bet tiesiog, tipo, jie pasijungia laivus. Ten būna dažnai, gali žmonės donatinti. Taip. Tipo, jie ten kalba kažką, žmonės gali donatinti, aišku, ten jie gauna labai nedaug nuo tų donation, mm-hmm. ten, tipo, tik to, kas daug pasiema. Ir tada jie, tipo, le challenges pasidaro, ten keliese pasijungia ir, žodžiu, arba jam donuokit, arba kitam. Kuris ir... laimės. Jo. Kažkokį jo, iššūkis. Bet jinai, bet... Į galvą susidaužt. Arba jūsikus nusimauti. No. Nu, tai. Nu, ir ten jie dažniausiai tiesiog, tipo, kur užsienį, tai būna bent kažką daro Lietuvoje, tokie, tai davai, įmeskit. O, ačiū, už pirštinę. Kad jo, ten pirštinė, universe, gavau universe. Liūta. Aš tiesiog porą mačiau ir nesvartau, kas ten vyksta. Ir man tai patinka, nes aš būna, man buvo kažkurio, va tada, kai dariau savo turą, man visiškai išsimušiau iš miego ir aš kokią trečią nakties pasijungu bielkos TikToką. Ir tada jinai ten su kažkuo ten žiauriai kapojas, ten, nu, ten nesąmonė ir aš taip, ir aš žiūriu, ir va tame esmė, aš žiūriu. Žmonės, jie gyvena iš to, jie gali gyventi iš to. Nu, tipo, jo, jo. Ne, tai jūs super. kam čia kažką studijuoti, tu pasiėmi, va tik tokius darai tau padonėtina. Realiai, mes labai... darom tą patį tik kitą formą. Ne, jo, šiaip kaip pagalvoji. Tai žinai, negalim tai žmonės. Ne, bet mes, ne, nu, mums nedonėtina žmonės, mes free contentą darom. Nu jo, bet... Ryzai reklama. Reklama. Tai yra kaina, kurią susimoki. Tas kelias sekundės, kaip prasukinėjai. YouTube peržiūros irgi daros. Nu, jo... Tavęs nebuvo 4 mėnesius. Taip, mes atotis. Bet tu vis tiek darai pasirodymus. Nu, jau buvo užbukintos datos. Tai vat biškai ir buvo tas, tipo, aš turėjau žiauriai mental breakdance. Breakdance, visiškai geras terminas. Mental breakdance. O jūs žinot, beje, čia, side, nu, man atrodo, breakas taps olimpinės... Tapo jau. Taip, ir mūsų B-girl... Taip, taigi lietuvė. Ir pateko. Jai žada kaip ir laimėjimą, nes jis labai kieta žiūrė, yra. Taip, tai jinai jau kažkur ir yra čempionė. Tik tai tu jau tokio olimpinių lygio, ne? Man o, jo, aš ten jau tokį breakdance šokau. Fū. Tu galėsi konkuruoti su ta mūsų Lietuvaitė. Tai mental breakdance. Tai jo, tai žodžiu, nu biškai perdegiau. Nu, ne biškai, šiaip labai perdegiau, nes labai daug susidėjau visokių darbų ir dar turo planavimą ir aš ir tipo perdegiau. Ir man tą turą vis tiek reikia daryti, tai toks buvo fuck damn it, bet atlaikiau. Viskas gerai, žiūri, turas gerai atvarė, dabar va dar bus, irgi galiu iškart pasireklamuoti va trečiadienį, balandžio 3 Kaune ir balandžio 5 bus Vilniuje. Pala, mes balandžio 5. Jo, jūs balandžio 5 atvarysit, taip. Uhu. Jo, legendose bus, Kaune kameriniam teatre. Nu, žodžiu, tai dabar pabiškį darysiu po kelis per mėnesį, jau nebesplėšysiu, tai va, perdegiu ir buvau, kad savo nusipirkau kelionę. Galvoju, noriu aš pakeliauti vieną, nu, man visą laiką darydau. Ir nusipirkau, pirmiausia buvo tiesiog, atsidarau, kur yra plus 25 ir daugiau. Nu, tipo, vasario mėnesį. Ir, tipo, realiai, nu, aš būčiau kažkur Europai varis, bet niekur nebuvo. Ne, tik Tenerife jaučiu. Ir tai nebūna. Ten iki 2-1 maždaug, tipo. Ir tada pradėjau žiūrėti po Karybose. Ir tada pradėjau googlinti saugesnės salos Karybų. Tai, vat, Barbadosas. Ar daug, tipo, Aruba ar Barbadosas. Tai galvoju, nu, gerai. Važiuojam, Barbadosas, nusipirkau bilietus. Švariau savo visą patūrą, atkeliavau, žodžiu, atvažinėjau ir išvariau Barbadosą. 4 savaitėm.
Ne, kad trim. Ai, kažkai, man atrodė, žiūrėjau storius, atrodė, kad nu, ten, perilgiu. Bet šiaip ilgai buvo, nu, tipo, kaip vienai. Ir aš, tipo, galvojau čia, nu, kaip visada, be plano varau, tiesiog nuspirkau, tenai, chatą pasiėmiau ir gal kaip norėsiu, taip ir tenai jau darysiu. Atsiprašau, chatą Airbnb? Ar... Jo, Airbnb pasiėmiau, tenai, žodžiu... Tokia faina vieta. Tenai dar... Neapgavo niekas? Ne, nu, tenai Britų kolonija yra, tai kaip ir tenai nu, visai išsivyščius ta šadis. Šiaip žiauriai brangu, tenai turistų. Čia mums artima tema, mes jau dėl Meksikos. Karibai, ten beveik tam pat realiai, žinai, tam pačiam regione, ten visur tas pats, viskas padaryta amerikiečių turistam. Taip, nes tenai pagrindė ir buvo, tipo, irgi, tipo arba Britai, arba kanadiečiai, arba amerikiečių turistai. Tai ten, žinai, kur nuvarau, nu, galvoju pasidaryti, ne, nes visada valgydavau kažkur, tipo, galvoju, ai, leisiu savo. Ir galvoju, nu, pizdu pasigaminsiu savo pati, nuvarau, tipo, supermarketą salotos, kur pas mus būna tas, tipo, dubenėlis, ten euras, tenai, karodžiai, 16 barbadoso dolerių, kas yra 8 doleriai. Okei. Okay. Tiesiog biškių salatyčių. Kaip taip... Islandija, iki 4 pomidorai 16 eurų kainavo, kai matėjau. Jos su dirbystė prastokai. Nes sala, jo, tai jie viską... Įdomu, jie darytų tą, kur pomidorai smėto kažką, žinai. Čia būtų, čia, žinai, čia būtų didžiausia susižavėjimo išraiška, nes brangus pomidorai. Aš tik kokos tai auga, kokie yra. Barbadosi? Jo, visur kokosų palmės. Tai vat kas, aš žiauri dėvinu kokosus, tai ten, kur eini, ten pakėdėsi, žinai, jie nupjauno tenai, supilsto tos galonus, aš tos galonus gerdau kasdien pakėdės, tipo tiesiog... Jaučiu, kiek vitaminų užsikrovė, kažkokių galonus. Bet bent jau pigiai kainavo, bent kokosai. Jo, tas, taip pat ten 2 litrai, tas galbūt 7 dolerį gaudos. Gerai, koks kokteilis, ai, bet tu vis tiek negeri. Taip, ar jau pasitikė? Ir galvoju, nu kaip čia neparagausi, nes jie darogi visi karybai pagarsėjo to vietiniu romu. Tenai, tiksliai. Nu, taigi romas. Tada jie vietiniai ananasi, vietiniai kokosai. Tai aš tiesiog 3 savaitės pinakladas geriau. Man tai toks skanus yra kokteilis. Taip, man bet... Man karybose. Ta prasme, taip, turi būti ten gerti. Aš nebuvau dar niekada ten, tai... Ten the shit, taip, o niekad nepalyginsi su bet kur esi, nes, nu, taip, kur vėliau būdo gerai, nu, bet, nu, kad negeri daug alkoholą, tai aš būdo ir virgin pasidavau ir pamiksuodau. Taip, skanu, ir aš, taip, atvarau, ir galvojau, kad čia labai kažkur varysiu, keliausiu, poch, tiesiog gulėjau visą laiką prie baseino, ant tiek buvau išsekusi, tai tiesiog, kad nuvarau ten prie baseino, o tas baseinas prie jūros, žodžiu, atsigulu, pasiimu tų pinakaladų, padeginu vieną pusę, padeginu kitą pusę, nueinu vėl pasiimu pinakaladų, kažką pasivaikštau. Tai šiaip, nu, labai graži, tenai, bet mane visą fucking laiką ketkodino. Visą laiką prie manęs eidavau, prieidavau pakalbinti, nes... Bet ką turi mini ketkolino, nu, ta prasme, kad... Mašinos, tarkim, važiuoja visą laiką pipsina, visą atsidaro langus. Matai, viena mergina. Taip, ir dar, kad, tipo, nu, aš tenai buvo egzotika visai, tai žodžiu, tai tenai, nu, kur eidavau visą laiką visi barmenai pašnekinti. O nesijūti nesaugiai dėl to? Ne, nes jiems, matai... Pasakydau, ne, aš noriu būti viena ir jie tipo, oh, it's okay, don't worry, tipo, have a nice day, tarsmen, jokio pykčio. Jie ten labai čilas, jaučiu dėl to, kad tos saudės guna kažkokio, nu, vat kitose šalyse būdo, kad bijodo jį pasakyt kažkaip, o tenai pasakau ne ir iš karto atsiknėtų. Pasakyk Indijai. Ta prasme, Indija yra, wow, visai kita pusė, jo. Bet smagu, kad, nu, tipo... Jo, tai aš visai... Nu, nes... Gerbė, žinai, tavo atsakymą, ne? Taip, nes, nu, šiaip, nu, man iš pradžių būdo baisu, kiek aš galiu vakarais būti viena, nes saulė kyla 6 ir leidžiasi 6. Taip, po 6, jeigu noriu, jau tamsu kažkur varyti. Tai man būdo tokio, blemba, kaip čia saugo ar nesaugo, bet vėliau įsidrasinu. Tai būdo, kadangi ten daug paplūdimių, nes visa sala, ir aš varydavau paplūdimių šokti vakare. Užsidedu muziką, žinai, ausinės. Ai, viena? Taip. Kokia jogos instruktorė. Jo, ir tiesiog... Grinai jogos praktikuoti. Jo, ten odėvė javaskos, tenai, žinai, aš galvojau, kad grįšiu su drėdais ir grosiu tais bugneliais. Tais... Žinai, kuo turėtum grodį, toks, kur yra tokie varinė, kaip vadinasi, ta lėkštė tokia, kur taip. Čia skirti, man tai toks... Something bad, kažkaip something bad. Kažkas ten karybų metas. Kažkas toks, man toks nuostabus instrumentas atrodo. Jo, tai aš tikrai su aliminiais bliūdai, žinai, tai buvo.
Nu, žodžiu, bet tokia mini terapija tau buvo. O, jo. Maksis, sakyčiau, net. Ten tikrai maksis, nes aš gal ten vieną turą ar du pasidariau, ten, ai, dar buvo, nuvariau magijos / comedy show, galvoju, nu, įdomu. Aš mačiau stories. Pasakok, labai įdomu. Nu, na, to aš smė, 5 eurų taip veltai išmesta buvo, nes tvarė kažkoks Norvegas, žodžiu, čia darysi ko, ten, ir bando ten pajakauti, kažkokius tos triukus daro ten bullshit visiškas, ten iš balionų, taip, žinai, bando išlankstyti. Ten buvo ir vaikam, ar tik suaugusim? Ne, nu, tipo suaugusim, gal ten 25 žmonės telpa, ir vėliau buvo, kad iš, nu, ten jau į galą to šau, nu, tipo, ir aš jau sėdžiu, tipo, the fuck, ir ten, o, va, po tavo kėdė, kur, nu, tipo, faktas, kad ten jau buvo padėta, ten su tom kortom, bandin. Žodžiu, ten... nėra labai toksai geras magas. Ne, ne. Oi, nemoka užslėpti savo paslapčių. Neišvysti tą magijos rytis, da. Taip. Nes mes, pavyzdžiui, kaip... Labai cheap trikai labai. Turbūt blogiausias pasirodymus, kokį stand-up'o aš kada nors gyvenime esu mačius, tai buvo kruizė, kai mes patekom į vaikų irgi kartu kruizą, nors nei vienas su vaikais nebuvo, bet esmė tame, kad ten ir visi pasirodymai būdavo pritaikyti, nu, family friendly. Ir mes nuėjom vieną vakarą, tipo, stand-up'o pažiūrėti. Nu, tikrai buvo vienas blogiausių vakarų, kur mes net nesuprantam, kodėl jūs tai darot. Nu, labai blogi juokeliai, nes ten, žinai, kiti ateina su vaikais, ten dešimtmečiais, nu, ir tu negali apie nieką absoliučiai juokauti realiai. Tai buvo, sakyčiau, vienas blogiausių pasirodymų, kokius esu mačiusi. Ir aš, man taip pagailo tų žmonių, kurie dirba tą darbą, nes tu turi būti some type of person, kad tu eitum kiekvieną vakarą ir juokintum žmonės šitai vairiais. Juokinti labai ypač dar tokiais, kurie niekam nekelia juoką. Jo, ir šiaip ten... Man atrodo, kiekvieno komiko košmaras. Taip. Ir tu bet, žinai, yra, pusė net neklauso tavęs, nes ten vaikus bando ten bulvytės su šerdžiu. Taip, ar savę, triukšmas, žinai, šaršalas, o kiti ten... Taip, nusijokia senukai, kokie sėdė. Ir tai yra jų darbas, tai ta prasme, kruizo ten tų darbuotojų. Šiaip būtų kada nors įdomu kažką pakalbinti, kas ilgai dirbo kruizą. Šiaip Vaidas Baumilo dirbo. Šiaip jo. Nu, aš dabar prisiminiu. Jo, jis dainavo kruizą. Kažkiek, man atrodo, kažkiek... metus, nežinau. Šiaip tai... Operacija buvo pasidariusi, reikėjo pabėgti nuo Lietuvos. Nežinau šitų dalykų. Mano kursiokė, žinau, irgi... Jis iš kruizo ar kaip kitas žmogus atrodo. Čia mano jūros tonosis susitraukė. Gyjimo laikos. Jūros vandu man žandikulis tvarkė. Jo, bet šiaip sudėtingas jų dar. Man, tai žinoma, kad sudėtingas, bet man kažkada atrodė labai fain. Nu toks, kad tu gauni ir pakeliauti. Aišku, kiek tu ten pakeliauji. Nu, bet vis tiek kartais išsilaipini. Šiaip yra labai geras Netflix'e realybės show Below Deck. Apie tuos įgulos narius, kurie ten jachtose prabangiose dirba ir tai yra kapitonas ir apie juos, nu, tipo, kaip jie priima svečius, nes būna ten nuomuojasi tas jachtas savaitgaliais ir panašiai visokie ten turtuoliai, kur ten, žinai, savaitgaliui keliasdešimt tūkstančių kainuoja arba 100 000 sinuomuoti tiesiog jachtui pabūt. Tai ten labai įdomu, ten yra daug dramų ir būtent sezonas geras įdėtas, kuris ten net išrašyta iš visų sezonų pas geriausias, tai mes su man visą pražiūrėjom, sakom, wow, va čia tai wow, kur ten, žinai, arbatos paliekam 20 000. Tai, bet ten tie svečiai, tai tokie specifiniai žmonės, tie tokie, kur gali suprasti, kurie, tipo, užaugę gal jau su pinigais, nu, tipo, kad jie jau turtingi nuo gimimo, o kiti, kur yra tas new money. Psichiai. Taip. Nu, ten reikia pamatyti, bet darbas toksai... Modelė jacht. Labai sudėtingas. Prasme, ten kiekvieną norą tu jų turi pildyti. Aš įsivaizdavau, olėlė pupytės. Welcome to my jacht. Like this and like that. Tai, nu, tai va, buvo, tas show buvo toks šūdas. Aš žodžiu, ir tipo jau... Kažkaip gal liko 5 minutės iki galo ir kažkokia moteris atstoja išėjo ir aš tada irgi išėjau lauką, tipo, jinai tokia rūko, that was so shit. So that was, shit. Jo, jinai ta, kažkaip, that was piece of shit. That was like terrible. Ir tai va, nu... Šokiruota tokia. Dar. Jo, ten, tai man buvo labai blogai. Labai blogai, bet buvo, man buvo smagu, man net ir kas yra blogai, man yra žiauriai entertainment, man savo... Tai kartais tai net dar labiau jo. Už vidutinį pasirodymą, jau geriau labai blogas. Nes tada ir, tave irgi nustebina kažkuo, man tas... Sukelia emociją, tai galiausiai, kad išauktų emociją. Va, dalykai, kurie... Žinai, kaip komikai, nu, faina tokių dalykų pažiūrėti, nes tada pats turinio gali pasigaminti arba šiaip pagalvoti visai kitokį idėją. Apie save geriau pasijau. Nes aiškai dar pašaudė bairių apie savo uošvinę. Ir aš taip, ir bičiai gal kokie, nu, tram 4 metai, kažkas tokio, o, mano uošvinė tenai, taip,
Žodžiu. Nušaukit mane. Ja, tai... Bet čia buvo vienintelis pasirodymas, į kurį... Ne, dar variau į Harbor Lights. Ten yra, žodžiu, kad vietiniai šoka, ten, tipo, nu, kaip Cicino šokėjas apsirengusios, ten ir visokių, tipo, triukų. Ir aš ten su vienu buvau susipažinus, sakau, va, varysiu rytoj Harbor Lights. Sako, or as we call it, Harbor Whites. Nes, tipo, nes čia baltodžių dalykas stebėti, valgyti, kol tau šoka vietiniai, tipo, juodaodžiai. Taip. Ir aš tipo nuvariau ir rimtai, kai jis pasakė, toks vaibas grinai susirinkė vien baltodžių tipo, ir tada jie vietiniai tipo juododžių, jiems, kol mes valgom, mums šoka. Truputį keistas. Jo, na ten persiengė, ten žodžiu, biškai spektakliukas. Žinai, gali ieškos, kad taip faina rodo savo kultūrą ir visi kiti, ir už tai gauna pinigus. Nepamirškim to. Jo. Bet iš kitos pusės jo, tai, rodo toks, kaip... kur linksminkit mane. Taip, dar, to, nes... žinant visą istoriją, šiaip apskritai Amerikos. Nes juos tenai ir vežė vergus irgi ir Barbados, ar jie tenai ir pasako, kad tipo, ypač va šitiek ir būdo ten cukranindi laukai ir tipo, da gamindavo Romą, tipo, irgi būdo vergyje. Tai žodžiu, nu, tipo, daug kas tenai yra iš vergų šeimų ir jo, ir mes tipo, toje suvažė ir tai toks... Ir taip, ar dar sabiausiai tie šoka, ten jie bando dar pašokdinti ir visi stovi. Ir ten buvo kėdas, taip, irgi vat, vietiniai, žinai, taip, poha, atsistoja šoka, ten tūsina, o mes taip, tokie, grinai, tie senukai, žinai, nes tenai, kur aš... jau save tą pačiną, visai senukai. Nes ta sala tenai buvo fucking validolikų rojus. Nes tenai žiauriai brangu ir visi, tipo, pensininkai, kurie susipirko, nu, tipo, turi savo pensijas achainas, tipo, ir suvažiavę tenai. Ir ten su kuo kalbėdavau, tai po ten jau 30 metų išėdės, kai kurie važiuoja, ten 20 metų, tiesiog į Barbadosą, nes čia žiauriai smagu. Ok. Ir, žinai, nes būdo, kad atvarau prie fucking, atsimenu, kad atvarau į, prie paplūdimio, ten, kur baseinas yra, ir tipo, aš tiek skirtingų vaikštinių vienoj vietoj nesu mačius. Ta prasme, kiekvienas su savo skirtinga vaikštinė, vienas su ratukais, kitas prisirėmė, trečias ant vienos, ir žinai, ir tas ne vaikštinių rojus, tenai atrodo fleksina, kad kiekvienas kokią vaikštinę turi. Man ir taip keista. O turėjo tos tokius, kur važinėja, tokius motorų? Ai, skuteriukus, ne, matyt, gal sunku transportuotis juos jo, buvo. Jo. Bet tenai, nu, nes... Tie skuteriai irgi yra labai kingas. Jo, aš... kurie net leidžia garsus prieš, tipo, kruizą, sakau, man, aš labai daug senų žmonių ten irgi mačiau, žinai, ir man toks prisiminimas, kur labai daug važiuodavo ir kur labai daug viršsvorio turi, nu, kur nepaina realiai, žinai, ir jie visą laiką leidžia kokius nors garsus ir mes pato labai žvengdavom skiepriu, pip, pip, jo, nes turi praleisti, nes pilno žmonių ir jie tiesiog važiuoja. Tai, road rage. Labai jokį. Bet to ten buvo tokio tavo bendravimą. Sakau, ten buvo bendramžių tavo? Ne, beveik nebuvo. Tai tu turėjai ten pasisekimą turėti? Tokia jaunikai. Tai taip, tai sakau, mane visą laiką, kur eidavau kalbino, ką? Tinderį. Ne, nes jau, nu, aš ne to vaibą važiavau. Bet turiu meni ne tik tarp vietinių pasisekimą, bet ir tarp tų senukų. Man čia visiškai toks kažkokio holivudinės komedijos scenarius, kur, žinai, ten kokia gražuolė nukeliauja į kokį nors, žinai, kraštą. Tai kalbino, kad nu, visą laiką ten buvau, jau ten vakarienas buvo pakvietęs, bet tipo... nu, bet, nu, ai, ne, vakarės pietų, tiesiog aš tenai deginus ir, tipo, sako, va, čia yra pas mus vietinis ten kukų kažkoks, kukų blėt valgis, kur tiesiog, tipo, sako, čia žiauriai skanu, čia žiauriai. Kukų blėt valgis. Kas višta? Tu dar nevalgis vištienos, ne, toks. Nėkai, kaip nors specialiai ją paruošiu. Ne, ir savęs sako, čia žiauriai, čia mūsų vietinis žiauriai skanu, aš ten tiesiog kuskusą sumaltas, kaip būdvi košė ir taip, kaip gardu. O šiaip skaniai valgiai ar nelabai? Jo, šiaip skanu, ten kadangi tos vietinės žuvies tenai prigaudo, tai žiauriai skanu, tai tas, kur delfino valgiau. Bet... Mane šokiravo. Jo, bet man irgi, taip, aš... Liperi. Bet aš ne ta, kur, sakau, ne ta, kur jūrų muziejoj, ten į kašiuką mėto. ne tuos mėlus, jinai yra vietinis, bet žuvis, tiesiog jį vadina paprastasis delfinas, bet jinai žuvis yra. Gerai, prisiminiau dabar, mačiau storius paaiškinamuosius tavo. Taip, nes man irgi pasakė, tipo, maki, tipo, delfinas, tipo, ir aš... No. Ne, aš tavo su vadovai važiuojam, kaip nepargausi delfinu. Maki, žuvis, tai apie ją kalbėjo Aurimo. Kaip buvom jo filme, kai jis įplaukė per Atlantą, jis ją pagavo ir kai buvo, nu, visiškai šviežia, ją prasi
prasidūrė ir ten valgė, sakė, skaniausia mėsa ever. Nu, tipo, šiaip tikrai sakė. Labai labai skaniausia. Bet tu keptą ją valgė ir jo, ant grilinto. Ne, žalios nevalgė. Ir, tenai, ir tipo, ten šiaip tam Barbados, ten labai matos, kad yra labai ta sumiksuota vietinė kultūra su amerikietiška kultūra. Nes porcijos yra pizdanta, prasme, kur man saidų užtekdo, nes turi savo ten, kiekvienas saidas labai keista, kad visur gali pasirinkti makaronų pyragą. Ir ten toks gabalas apkepo, tipo, kur man jo vieno užtektų, ne, tai čia side salotų ir tipo uždeda ten max kepsnį, kur čia, nu, bet trim žmonėm pavalgyti, tipo, ir tokiam porcijam visur, kur varydo. Nesisgulkina tenai. Jo, bet labai, nu, ir daug stambių žmonių yra, tikrai, nu, nes ir parduotuvėse tokiais kiekis pardavinėjo visą maistą, tai toks... Aš manau, jų kultūra tiesiog toks, nu, jie taip maitinasi, jų patiekalai ne, labai yra daug, nu, kalorijų turintis. Ne, bet būtent, kad tiesiog, aš manau, kad dėl turizmo tiesiog labai daug amerikiečių turistų varo ir prie jų prisitaikė ir tiesiog susimaksa. Nes turi ir tų savo vietinių patiekalų, kur ir mažesnėm porcijom, kur ten ir vais ir visa kita, bet kai kur, nu, tipo, atrodo, nu, grinai miksas visko. Šiaip keista, nes Meksikoj neprisitaikė prie turistų, nes tikrai porcijos nebuvo didelis. Matai, nes matai, Meksika didelė tenai, o kai ten labai maži, ten Vilniaus dydžio sala Barbadosas. Kūno būtume nuvarę, tai tenai būtume matę visai kitokią liaudį, žinai. Nu, jau, čia jo. Nes ten kitokie žmonės, ten, žinai, mes daug plastinių operacijų matėm. Taip. O tobulintų žmonių. Tobulų kūno, bubėlų ir panašiai. Bet džibėlų. Džibėlų. Pratęs dar turbūt apie kainas. Nu, man šiaip įdomu, vat, palyginimui. Tarkim, nu, gerai, pažiūrėk, kiek pavalgyti pietus, bet vienam žmogui, čia, nu, kokį tyliuką atsigerti, kiek maždaug? Nu, kokia kempiam eurų. Jo, okay. Nu, Daug. Aš sumokėdau. Jo, nes, nu, tipo, aš visą laiką man kažkur nueidau pavalgyti, jeigu pasiėmu kažką ir būdo, kad sumokėdau apie 9 Barbadoso dolerių, kas yra, tipo, per pusę. Nes, na, prie dolerio pririštas visiškai pusę dolerio. Okay. O tipinimo kultūra kaip Amerikoje, ne? Jo, nu, tipo, yra tipsai, tipo, ta included, bet, nu, dietina išsidalina kažkaip viskas, tas service fee, bet papildomai. Ir tiek reikia dar papildomai? Nu, aš palikdau papildomai visą laiką. Jo, nes Meksikoje grinai su procentais buvo, tai čia tas labai amerikietiškas būdas. Jo, ten buvo, man atrodo, 10% įtraukta į kainą, bet vėliau, kai man paaiškino jie, kad sako, mes net negaunam realiai tų tipsų, tenai tiesiog serviso. Tipo. Aš tai iš vis, kai pasiklausau ir šiaip istorijų Amerikoje, kas darosi dabar su tą tipinimo kultūra, kad tipo, tu net kai Starbucks'e kavos perkė, ar ten šiaip, bet ką pasiimė įsinešimui, tau jau kišo planšetę, kad arbatus paliktum, ar ten iš vis susimokė kažką, pats viską pasidarė. Ir vis tiek arbatus palikti. Būtų jokingi, jeigu prie savitarnų kasų jau reiktų pradėti. Buvo šitas. Buvo net viduose sėdėta savitarnos kasoj. Ir tipo, ten žmogus nusiskanuoja, tipo, how much you want to tipsų palikti. Kam? Kad, jo. Kur, žinai, jeigu tau ten viskas svorius, visus gerus suskaičiau, net neprie prie tave, žinai. Jo. tai, žodžiu, ten yra didžiulė problema, ar kaip suprantu, problema dėl to, kad čia yra darbdavių problema, jie visiškai nemoka algų, ten ta alga, ten jie visiškai negauna tie visi aptarnavimas ir tie dirbantys žmonės. Ir realiai visą algą sumeta tiesiog ištips už, nu, šiaip žmonės. Tai aš nesuprantu, kodėl nieks nekelia šumo, kodėl darbdaviai nemoka normalių algų. Nu, tai sako, vėliau, tipo, mes pakelsim kainas, žodžiu, maisto, visi kito jūs neįpirksit. Nes iki tas pats Lietuvoje, tai prasme, daug vietų, kur, nu, beveik visos vietos, kur dirbdau padavėjo, jeigu tai būdo minimumas. Bet įstatymą turi būti nurodyti. Tai minimumą tu gauni. Nu, taip, bet tipo, jie ten mažiau nei minimumą. Nu, tarsime, tau ant popieriaus užrašo, kad tu dirbi pusę tato, jeigu nori dirbti daugiau, tai tu dirbsi ant tipsų. Taip ir darydo daug restoranų. Baisu iš tikrųjų, kad niekas neprižiūri ten ypatingai, nu, taip kaip turėtų būti, nes, nu, žmonės sumetinėja tiesiog algą. Nu, jo, bet, nu, tiesiog trūksta darbo ir tada konkurencija ir taip, nu, tai išėk, žinai, sėkmės susiras kažką kitą, jaučiant to žaidžia. Jo. Nes daug imigrantų irgi, kurie irgi nori darbo. Čia žiūrė. Rodžiu, ne kažką. Na, dėl to Japonija, kul, nereikia taip smogėti. Tai šiaip labai buvo dar fainai tenai, va, tie labai gražus paplūdimiai, nu, tipo, nu, žiūrė gražu. Jie su baltu smėliu. Jo, visokių, ir su, jo žydras vanduo visur. Tai aš buvo, kad prieš paskutinę dieną, kur pasidariau, nuvariau į salos patį galą ir tada paplūdimiais ėjau atgal iki chatas, kur taip pasistoju, pasideginu, kokį bariuką, pašoku savo ir tiesiog paplūdimiais parėjau. Tai faina, toks, nu, taip, nėra žmonių, nes taip, nu, labai išsidalina, taip, nu, kai daug paplūdimių ir tiesiog tu viena gali šokti paplūdimį, nu, man kosmosas būdo. Bet tu atradus tą džiaugsmą vienai šokti paplūdimį. Jo, man taip smagu.
žmonių būdavo? Praeina, nu ir ką, ir pohai praeina, aš jų nepažįstu. Irgi. Bet būdavo, kad vėliau, tipo, jau išeidinėjo ir ten, ten būdavo, kad prieina koks bičiukas, oh, I saw you dancing on the beach, I really liked your energy, la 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 la, ir ten, Kalbina, where are you from, where are you staying? What's your on? I would like to have it also. Sharing, scaring. Tai būdavo, kurie prieina. Labai buvo, kad užknysdavo, kad jeigu šoku, buvo, kad, tipo, nuėjau iki krašto, tenai, kur jau ala, ir tenai šoku, ir matau, kad jau gal kokį kilo, tipo, aš paskas pradėjo kalbinti, ir taip... Eiliai sutraukčiau, arba tas dujas. Bet aš jis, tipo, suprantu, kad tiesiog nu, norėjo pašneginti, ir, tipo, va, čia kažką, sakau, sorry, sakau, aš šoku, aš noriu būti viena, ir prašau, ne... Leisk man šokti jo. By myself. Tai, da, grinai taip, I want to dance by myself. Please leave me alone. Tai yra dancing on my own. I can buy myself flowers. I am dancing queen. Ir visais pavadinimais. Nu, mane, žinok, labai nustebino, kad vyrai, va tie, kurie ir kilometrą eina iki tavęs, kad jie po to... Taip, jo, kad nusiteikia nueit atgal tą kilometrą. Nusiteikia, kad taip pat nebando... Nes jiem pohai. Nu, tai pasime, visiškai jie ramus, tipo, ne, tipo, sakau, nu, aš noriu šokti dieną, oh, it's okay, have a nice day, tipo, no worries. O, tai gal visiem ten vyram po 90 metų, jie visi tie, kur su vaikštynėm. Jo, su vaikštynėm iš paskos, tai smėlė. Atsiprašau, mergaitė. Aš jūs prieš 3 dienas mačiau šokant. Pasivijau tik dabar. Gal galit padėti man? Aš pamečiau prieš 500 metrų telefoną. Nubėkit atgal par ne. Jo, nes aš šiaip pagalvoju, keliauti vienai, žinai, moteriai daugelyje vietų tikrai yra labai pavojinga. Ir ypatinga, bet labai gerai papasakai iš tos pusės, kad vat, aš iš tos dalies labiausiai bijau tų visokių ketkolinimų, visokių vyrų prisikabinančių. Ir žinai, čia... Viskas gerai baigėsi, bet žinai, yra daug labai šalių, kur tu taip bet nebebūtum dancing on your own, tada, žinai, būtų visai kitokis. Taip, bet tas šalis vieną ir nevaryčiau, žinai, tipo, aš dėl to ir googlinuos, net yra tipo grupsi, kur tipo woman traveling alone, ir tipo ten parašo, kur saugios vietos, tipo, ko laikyti, žodžiu, kad, nu, tipo... Viskas yra aprašyta, tai... Labai fain. Tai va šitą va, susiradau, tai Barbadosi tikrai saugu. Tikrai aš norėčiau, saugu. Kad būtų pasaulyje bent viena vieta, kur vyrams būtų nesaugu dėl moterų. Lesbo sala. Lesbo sala. Lesbo sala. Yra tokia. Lesbo sala. Bet ten atrodo... Ne, šitą... Net nieko nebetisiu. Aš tiesiog norėčiau, kad vyrai, nu, ne iš kitų vyrų tai patirtų, bet tą iš moterų. Iš gėjų. Nu kažką, kad jie nenorimo attention. Jaučiamės, nu tai čia yra tas nenorimas. Tai Magic Mike, jie taip jautėsi. Ne, kas iš tikrųjų Indija. Mes kai žiūrėjom, tada kai keliavo, man atrodo, su tuktukais. Lastauskas su ir vienas Mikaičio. Iš jų komandos taip, patyrė šita, seksualinį. Taip, Laskovas, Mindė, Laskovas. Jo. Tai Indija yra ta šalis. Nes ten jiems nesvarbu. Ten yra tiek daug seksualinės frustracijos, nes jie tiesiog, jų kultūra yra tokia, kad ten atskirti. Ir tos moteris nuo vyrų ir tie vyrai to negauna ir jie ten biškiai pradeda išpratėti realiai iš toj vietoj ir tada pradeda liesti visus, kas įmanoma ar kas juda. Labai jokyvė dėl tam. Tai man irgi va, toks buvo, kad nu, challenge'as, nu tikrai buvo, bet tėvai aišku labai jaudinosi, kad viena, nes dar kur būdavo Europoje varydavau, tai dar jiems kažkaip... Spėtų atvažiuoti. Žinai, nu taip, o dabar tokie, nu čia jau, tipo, jau biški tolokai, kad kažką... Bet nežinau, nu, vat kažkaip apsipratinau per pirmą savaitę ir po to visai jau drąsiai valydau. Mes kai kalbėjom, Barbadosis yra Rijanos sala. Taip, Rijana. Tai ten tu sakei, kad jinai yra dievaitė turbūt, ne? Jo, kur varai, ten realiai Rijanos, yra Rijanos gatvė, yra ten, aišku, tas jos, kur jinai užaugo namukas, yra ten jau, tipo, turistinė vieta, kur eini Rijanos muzika groja, nu ten yra... Jie labai jie ten myli, bet jinai ten ir duoda atgal, jinai myli tas savo Barbadosą labai, nes yra tokių žvaigždžių, kurios ten, tipo, žinai... Gėdėjasi būna, kurie... Arba sako, kad ten labai prisimena ir kad, nu, Jennifer Lopez dabar žmonės visi tiesiog raustina dėl to bloko jos iš Bronx'e. Nu, žodžiu, kai kurie labai prisideda tą kortą, žinai, kad, o, aš čia humble beginnings, žinai, aš labai skurdžiai gyvenau ir čia aš iš šito rajono, bet niekada tam rajonui nieko neduoda atgal, žinai, nes tu turi vis tiek labai daug pinigų ir gali skirti kažką. Tai dabar Jennifer Lopez labai raustinama yra, nes jis kažkaip darė dokumentinį, ten išleido albumą, darė dar
kažkokį filmą, nu žodžiu, labai daug dalykų ir dabar turas jos išeina, nu tipo, kad jinai koncertuos. Ir, žodžiu, išėjo jos dokumentinis ir tam buvo vieta, kur jinai kalba. Nu, iš tos vietos labai žmonės žvengia, kur jinai sako, a, čia kažkokia susivėlusiasi ir... Sako, o, aš prisimenu, kaip buvau 16 metų running around the block. Ir taip, taip, wild aš and tokia, free. Taip. Nu, taip, kad jinai čia tokia buvo visiškai paprasta ir tiesiog tokia laukinė keliavo. Jennifer Lopez. Ir žmonės žvengia, sako, tu jau not relatable for, žinai, gal 30 ar 40 metų. Delusional. Jo, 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 ir kad jinai vis tiek kalba apie tą savo Bronxą, kur jinai ten augo. Ir, ir tie žmonės pradėjo šneikėti. Irgi iš Bronx. Jo, bet jinai duoda žmonėms atgal, o ten sako, ten Jennifer Lopez pastovi mini tą Bronxą non-stop ir niekada... O kad būtų atrestauravus kokį pastatą. Nes ten sakė, net uždarė mokyklą, kur jinai, pavyzdžiui, mokėsi, nes nebuvo finansų jokių ir lėšų, kad ją išlaikyti, tai net nu, nieko iš tos pusės, nesakau, aišku, jinai nieko neprivalo niekam duoti, bet jau jeigu... Jie jau kalbė, tai ir... Jo, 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 jeigu ten pastoviai mini ir visą kitą, ir bandai visada pritemti tą savo istoriją, kad, o, aš humble, humble. Žinai, galėtų bent jau, ką gauna už autorinės teisės už tą dainą, Jenny from the block, tai bent tą procentėlį aukot. Bet jinai labai dažnai tai minė. Tai Variana yra tas pavyzdys, kur jinai duoda atgal savo namams. Mm, bet jie tenai tikrai, tikrai mėdė žmonės. Tarsime, fine. Tikrai... Aš turėčiau tiek babkių. Mm-hmm. Variana iš vis milijardierė dabar yra. Tai jai, duočiau. Kodėlgi ne, aš tam padėčiau, statyčiau mokyklas viską, ką galėčiau. Tai. Jo, ai, tai va, apie mokyklas ten labai faina būdo, kad dienos metu, jeigu pravažiuoji, kiekviena mokykla turi savo tą aprangytę. Ir taip gražiai, tarsime, dažniausiai balti marškinukai, koks oranžinis sijonas, arba oranžinė suknytė. Taip, ir žiauriai, taip, tvarkingai visi, taip, ir man taip gražu žiūrėt buvo. Nes nu, mes turėjom tik mokyklinius gimnazijos švarkus, kur taip. Ten žalia sumėlina kažkokia langiai tokia šūdina spalva. Tokia šrykšti būdo. O ten... Tu bent turėjai, aš be uniformos. Ne, visiškai. Jo, jo, jo. Visus metus, tada kitais metais tik uniformą įvedė, kai aš baigiu mokyklą. Ne, nu, tai blevo. Aš nuo mokyklos priklauso labai daug kas neturėjom. Mes tai, nu, vėliau įvedė irgi tokius mėlynus švarkus, kur irgi visą laiką, taip, tik nešiodavomės su grūtų. Taip, taip. Ir ateina patikrinimas švarkų. Tos, kaip iš šiknos ištrauktus ant savęs, išsitė, aš turiu švarką, man buvo karšta, aš dėl to nusėjom. Nu, man keistas dalykas. Arba jau... darai pilna, žinai. Taip, ir tokia, žinai, kad ta uniforma ale tarnautų tam, kad atsit nebūtų kažkas diferenciacijos tarp mokinių, kas neturi daugiau pinigų, kas mažiau, čia pagrindinis tikslas dėl... Nu, ir kad reprezentuotų mokyklą, taip, kad... Kad švariai čia... visi atrodo. Taip, bet tikrai ten gražu žiūri buvo, kad, nu, taip, tokios gražus aprangos, gražu ir bet koks gražus Jonas norėčiau tokią žiūrį. Paskutinis toks klausimėlis, nu, apgyvendinimas, kokia maždaug kaina. Aš suprantu, kad priklauso nuo kur apsistoji, nu, kokio dydžio tavo buvo Airbnb. Bet kokiu šiam kvadratu, nes aš jau, nu matai, aš jau, kadangi ten dviem mėnesiam dvykus jėmiau, o tenai jau buvo, kadangi sezono daug kas išpirkta, ir aš nenorėjau hostelių, nes irgi nežinau, kas per žmonės ir ilgą laiką, tai nu, aš už tris savaitės nepilnas, dvi su pusę savaitės sumokėjau dvi štukės eurų. Tai, nu... Brangokai, bet, nu... Tu nežinai, nesugalvoju adekvačios reakcijos. Jo, nu tiesiog... Ja, manau, kad normali kaina. Taip, mūsų Meksika, tai nafik. Tai ne, bet tu palygink, žinai, bet kokį lietuvišką spaną važiuok, kiek ten viešbutį kainuoja apsistot naktis, nu, tai visi žino, ta prasme. Jo, nes čia nakčiai gaudos apie 100 eurų. Taip, nu, tai Lietuvoje keli 100 eurų kainuoja, tai žinai. Jo, jo, tai labai kai gerai. Kai taip lygini. Ir man visai netodė, tipo, sakau, nes kadangi tenai nuvariau, dar davė tą prieigą membershipą į viešbučio prie baseino, ir tada ten man 10... Beje, yeah, dabar prisiminiau dviem savaitėm, kažkada man atrodo vasarą praeitą žiūrėjau dviem savaitėm, Nidoje apsistoti apartmente buvo virš 4000. Tai, o prašau, dvi savaitės kažkas. Nu, o man skrydžiai priminant, gal gavosi štukė. Pigiau, tai čia... Va, jūs galit nukeliauti į Barbadosą dviem savaitėm. Reiskit, ar pas Rijaną, ar pas Jūratį ir Kastytį. Geriau. Jūratės kepsnio valgytų. Lietuviškosis gintaro rūmus. Dar vienas buvo, kad variu apsižiūrėti tenai tų gyvūnėlių. Nes, nu, ten kaip... Vietinių? Jo, nu, tipo, kaip gaunas vietiniai tenai, nu, rezervaras kažkoks. Ir svarbiausia, kad kaip pas mus būna rezervatas ar ten kas, tai
nu, tu žiūri tik tais, o tenai tu vaikštai tarp tų gyvūnų. Mm-hmm. Kur tarsime, aš jaučiaus kaip Disnėjaus princesė, aš einu, kurio čia bembis už manęs myža, šitų vežiduku pilno tau ant kojų ropoja. Ten, nu, labai taip, fain. Jo, tai ir povai ir visa kita, ir tiesiog aplink tave. Ir vienu momentu einu ir taip, pys beždžionė mane nušyko. Ir aš galvoju, bet gerai, paukštis reiškia laimė. Ką reiškia, kad beždžionė nušyko? Dvigubą laimę. Taip, išskirtinis atvejis visiškai. Man yra beždžionė įkandus tau. Man apšykus. God damn it. Man yra beždžionė už plaukų patraukus ir trenkus mano galvą į grotas. Tai. Wow. Dabar nežinau, kas yra blogiausias. Nes man galėjau. Pasiutlygė galėjo būti. Tau blogiausias, jeigu žinai, jeigu būtų pasiutlygė. Jo. Bet sakyčiau, jūs irgi. Nu, man tavo labai. Jo, tai aš tą šūdą žinai. Šiuo nebuvo pusę tavo dydžio. Aš buvau kažkiam vaikiškam zoologijos sodelį. Kur gelminę pasiėmė ir žinai, nusinešė į gardą tiesiog. Ir... Kai buvo parašyta, kad nelysti prie jų nu, taip, iš arti, o aš tiesiog truputį gal per arti prikišau veidą ir jinai tiesiog iškišo rankytę ir tiesiog įgrotas. Ir aš tokia, štairiu ir negaliu. Nemalonu, nemalonu. Aš dar iki šiol prisimenu, aš vieną kartą tik mačiau gorilos realiai. Nu, aš buvau Barcelonai ir tam zoologijos sodai jų turėjo ir aš niekad nepamiršu, kaip vieną iš gorilų į mane žiūrėjo. Taip. Ir man taip įstrigo, aš iki šiol tą žvilgsnį atsimenu. Atrodo, jeigu aš papūčiau ją į rankas, mane sudraskytų per kelias sekundės. Ai, tokiu, aš galvoju, kad tipo tokiu, žinai, kur... Gundančiu. Ne, neatrodė gundantis. Vat gorilų, tai aš bijočiu. Bet norėčiau, aš jas gamtoj realioj pamatyti. Taip. Nu ką, turime daug kiaušinio formos dalykų, kurie iš tikrųjų nėra kiaušiniai. Mane šitas labai sudomino, kaip pamačiau. Pasirodo, čia yra vyram. Mes galime... Unboxingą. Unboxingą kiaušinio padarėjimo. Užtreikia. Nusineši prie pasmočiutę, prie velykų stalo. Ir žiūrėkit, unboxingas ištraukė, o čia kiaušinis vadoje. Wow. Ai, čia visas... Ai, čia vyro masažuoklis ištraukė. Mhm. Ir čia užsimauna. Jo, ir gali čia jums primasažuoti. Ir čia yra, nes čia jau rašo, kad jau yra su lubrikantu. Taip, padengia. Čia yra. Taip, įveina čia kartu ir lubrikantas, tai žodžiu... Čia kinder surprizas vyrams. Wow. Bet palaukit, aš atsiprašau, aš nesuprantu, kur jį kišti. Čia vyrams užsimauti ant barbos. O šitas dalykė. Čia yra tiesiog, lubrikantas. Supratau. Jo, jo. Taip. Okay. Taip. Labai gera dovana vyrų. Nuo velykų bobutės. O aš supratau. Įdomu, nuo savo bobutės tokių ar gautum. Bet turime ir moterims kitokių kiaušinių. Tai čia yra ritual. Žodžiu, jau klitorio masažuoklis. Play into pure nirvana, žodžiu. Jeigu norite pasiekti kaip gražu, nirvana. Kaip gražiai atrodo. Ir graži spalva, ir įpakavimas. Ir toks labai, sakyčiau, kompaktiškas, subtilus. Ir kiaušinio formos, kaip tik velykų formą. Dar viena puikiai idėja velykų Velykų proga tai yra. Ir aš dar pasižiūrėjau, bet turiu Pretty Love. Čia jau mes jau kiek kartų apkalbėjom ir apdainavom mūsų zuikučius. Apdainavom. Tai turime velykų zuikučius. Taip. Taip, ir jos galima irgi pasimti su nuolda, pasinaudokite kodas velykos ir 20% nuolda fantazijos.lt puslapyje, pasinaudokite būtinai, apsiprekinkite, turėkite malonumą, ateina pavasaris, visiems hormonų audros. Tieso, jeigu tik norite, pasimėgukite namuose, nereikia tenai eiti ir barus ir kažką kabinti. Nes gali lygų prisijūti. Taip, o su šitais normaliai savo, čia be to yra virš 12 funkcijų, labai patoma, aš sakau, man zuikučiai yra the best thing, aš šito visada sakiau ir sakysiu. Moterims. Taip, taip. Man žinokit iš vis nuostabu, kad fantazijos.lt turi tokį didžiulį asortimentą, pasirinkimą, kad mes turim net teminių žaislų. Ir kalėdinių, ir Halloween'o yra tų teminių. Nu, tiesiog pasakykit, šventė fantazijos.lt suras atitinkamą vibratorių jums. Tai labai faina dėl to ir taip, jeigu dar nesate išbandę, tai sakyčiau puiki proga tai padaryti, nes dabar nuolaidos, kaip vitaminėjus su kodu velykos ir tikrai apsidonvanoti save, kokiu kiaušiniu kinder surprizu yra Nu, nuostabu. Taip, kodas galios savaitę nuo podcasto išėjimo. Tai paskubėkite. Elmine, tai ar tu įsikraušti į savo naują namą? Ne.
Dar ne. Man taip jokinga, kad visą laik terminas tiesiog, kurį jau žinok, jau kitą savaitę jau tikrai. Aš jau norėčiau tikrai. Atsukti kurį nors podcastą iš vienų iš Nu, tų pradinių, kur ten prasidėjo viskas ir tu, kur sakei, tikrai jau, tikrai. Čia, jo, ir buvo ilgą laiką, žinai, gal kokius pusę metų buvo, kad nu, aš tikrai atsimenu, kaip aš visiems sakytau, nu, žinokit, žinau, kad visi sako, kad su tais remontais viskas užtrunka, bet žinokit, nu, pas viskas eina, nu, pagal planą ir tikrai, nu, mes tai, jau mes tai tikrai, nu, mum nebus taip, kaip visi, mes tikrai gyvens. Nu, tai va, ir gavau. Viskalbėjai. Likimo lazdą. Ne, mama, tai, žinai, negalima kalbėti, negalima džiaugtis. Taip, nesakyk, op, neperšokęs petro. Taip, taip. Kaip... Man jau su bernais jau pasimokiau šito dalyko. Tai va tau su bernais, man su namais. Nu, žodžiu, tai jo, mes turėjom vakar kraustytis. Jau buvo kaip ir planuota. Bet... Oficiali data. Oficiali data, bet jau yra... Nu, labai nedaug liko. Pavyzdžiui, šiandien buvom jau rinktis į stalčių vidų, kas dedasi. Nu, žinu, čia toks paskutinis į virtuvės su visu planu ir sprendėm, ten, žinai, ar užteks mum folijos ir plėvelės maistinės, ar reikia ir kepimo popieriui atskiro dėklo. Ai, čia netgi tiek jau iki tokio. Taip, taip, taip. Wow. Tai dabar man, pavyzdžiui, jau prasideda tikrai tas etapas, kur jau... Man pats fainiausias, kur jau aš jau, žinai, mintysė dėliojau vazytės ir visa kita. Mm. Bet šiaip toks keistas jausmas, nes vakar beje valgėm pirmus pietus jau namie. Mm. Nu, užsakytus dar iš volto, bet vis tiek jau valgėm ir tokie ant sofos. O jinai pas mus šviesi ir aš tokio, man tai sakau, tu tik neištiau. Ir aš įsivaizduoju, kiek laiko truks tas etapas nu jum, pavyzdžiui, kai jūs įsikrausite. Mes turėjom šviesią sofą, galiu pasakyti. Turėjot. Turėjom. Tai mūsų koko pas jūs nevažiuos niekada. Važiuos. Pas mus, beje, nusijama visi apmušalai ir juos galima valyti. Pas mus irgi buvo galima valyti. Tai mes jau pasimokėm daugiau niekada šviesių sofų. Čia buvo pirmas dalykas, ką daugiau gyvenime nedaryčiau. Nes viskas, makijažas, bet kas, kur tu prisilieti, tau atrodo, kad tu neįsiterliojas ir viskas. Likdavo. Tai reikia kaip babutės. Nenoriu nutilti tavęs. Nu, žiūrėsime, jeigu bus labai blogai, tai tiesiog pasikeis. Žinai, kaip babytės plastiko finioti, žinai. Arba kur meksikiečių serialuose būdavo visada tos su plevele, tos sofos. Ir aš niekada nesprasdavau, kodėl, bet turbūt dėl to. Bet esmėtame, kad man, pavyzdžiui, atrodo, nu, vis tiek šviesus baldas, jis jį erdvės prideda kažkaip tos šviesos, nes ir taip labai ilgą laiką būna tamsu toj Lietuvoj, blemba. Tai jo, tada norisi, bet žinai, ne Kalifornijai. Bet šiaip, žinai, aš tiesiog, aišku, kad aš nenoriu tarnauti namams, aš noriu, kad namai man tarnautų, bet man, žinai, aš klausiu, man įdomu dėl to, kada, nors jum buvo, kad kai įsikėlėt, jau kai viskas vis tiek naujai ten po remontu, kiek laiko trunka ta saugojimo stadija, kur tu toks, žinai, atsargiai, kad ten kažkokių kampų nenudaužytum, nepaliestum, žinai, nes pas mus dar sala ten neimpregnuota, aš kaip vanagas visus vandens buteliukus viską ten traukiu, nuiminėju, neduoktų dėjo, nors aš suprantu, kad nieko netstiks tas vandens lašelis, nukris, nu tikrai nieko, bet kol kas dar yra paranoja tas toks, paranoja lengva, taip. Tai gal, žinau, kada jinai baigs. Iki pirmos rimtos dėmės. Ne, iki kol visi turbūt suvažiuoja baldai visokie ten dalykai, kur pas mus dar vis dar turbūt remontas vyksta, jis nepasibaigė. Mums vis dar trūksta kažkokių daiktų, kažkur tai jis mums nesibaigiantis niekada. Ir jau aš keis noriu. Bet tu jau pakeitus, nu va, jau sofą pakeitus, spalvą. Jo, bet dabar keisiu vėl. Aš kai man tas kažkada sako, moteris išprotėja yra su visu šitu, nes atribosta. Taip. Aš noriu naujo kažko. Man reikia 4 metai, man jau viskas. Plius sienas jau reikia iš naujo dažyti, ten, žinai, reikia tvarkyti kai kuriuos jau kosmetinius dalykus. Aš, pavyzdžiui, kas 3 mėnesius visus baldus perstumdau. Tiesiog vis kažkokiais kitais kampais, nes atrodo, kad tada nauja chata. Jums tenka pagalbėlės naujas pasidėti. Ne, ir kitas dalykas, kad čia mūsų pirmi namai buvo, kur, žinai, mūsų, kur mes įsirenginėjom. Skonių, ir man tas labai nebuvo įtrauktas į šitą, nes jis labai, sako, aš nesuprantu nieko, nenoriu čia dalyvauti šitame, nes aš tik pridirbsiu. Tai aš... Būdama daug jaunesnė, aš tikrai padariau klaidų, nes aš nežinojau, kaip viskas vyksta, nu ir ten mes turėjom komandą ir faina labai prarabo, viskas gerai, darbai ten vyko laiku, bet aš tiesiog pati sprendimuose priėmiau nekokių sprendimų, gal taip pasakysiu, kurio dabar turbūt nepriimčiau. Tai toks, žinai, gyveni ir mokysi, ir man atrodo, tie pirmi namai, va, tavo namai, tai yra toksai pasibandymo metas, kai tu supranti, kur čia yra klaidos ir kaip aš norėčiau dabar, kad kitai būtų galbūt
galbūt kažkokiuose kitose namuose kažkada, kad būtų praktiškiau, kad tikrai šito jau nebedarysiu ir kažką geriau padarysiu vietoj to. Tai aš kaip pirmus namus įsirenginėjau, galvojau, aš noriu viską labai gražiai ir labai estetiškai. Taip. Dabar aš galvoju, aš noriu, vat, kaip tu sakai, kad namai man tarnautų, o ne jiem. Ir kad tipo, viskas būtų praktiška ir patogu ir jauku. Raistas naujo chato tiesiog Bob Marley vėdavo, žinai, tipo plaka. Pagalvių roj, žinai, ir viskas tamsom spalvom. Ir viskas iš euro padėčio, žinai, padaryta. Arba viskas įvilgta į tą celofaną. Atsakant į tavo klausimą, iki mėnesio. Mm-hmm. Ir tada jau pradedi, nu, matai, kad jau gyveni, žinai, susikaupė skalbiniai, susikaupė indai, taip. Susikaupė dalykai, kur jau reikia, kaip žinai, dulkes valyti, grindis valyti ir visus kitus dalykus. Ir tada jau pradedi pastebėti, žinot kada, va, kaip pradedi pastebėti dulkių rutulius. Dulkių rutulius. Mažus šūdus, kurie tau labai nepatinka, kaip tu padarėjai, arba kur yra kažkokia klaida, arba ten, kur jau siena išterliota, kažkokia, kažką nustūmiai netyčia ir liko žymė. Jau tu pradedi stebėti tuos mažus dalykus, kur tipo, žmogus šiaip atėjęs niekada nepastebėtų. Čia per ant durų lieka pastoviai, tipo, žinai, kur būna, kad pridarinėjai ir, tipo, ir matosi vėliau po kiek laiko, jeigu šviesios durys lieka. Jo, nuo pas mūsų šviesios. Plaut bletis. Jo, tai mes tikrai viską nemplausim ir valysim. Bet man kol kas dar yra ta, žinot, tokia rojų. Medaus mėnesis. Man atrodo, tai jūs ir su vestuvėm būna, medaus mėno ir po to į realų gyvenimą grįžti. Nes aš dabar, nu dar sakau, tas krausimas jis net nevyksta. Aš jau, kadangi pas mus tas vyryklės įdomus, tas stalviršis Lapitek šef, kur, žodžiu, tik indukciniai tie puodai, tai aš turėjau ten, man močite padovanojusi tokių puodų didžiulį rinkinį, jau iš labai seniai, bet jis net netilpo pas mus būt, aš, jis stovėjo mamos namuose, tie puodai, nu, čia toks kraitis mano, mergautinis kraitis, ir pagaliau aš atsivežiau, pirmas daiktas buvo tie puodai, ten gal 15 puodų, ir aš padėjus, taip, bandau ten įjungti ir veikia, ir man toks stebuklas, aš nežinau, dabar jie garažė tie puodai, jau pasistatėm namų kvapukai vieną lentyną. Nu, čia tokie pirmieji daiktai. Ir aš taip dar net nenoriu visų. Aš tokią atranką darysiu, ką vežtis į namus. Jeigu seniau turėjau tokią taktiką, susigalvojus, aš viską išparduosiu tipo, nu, ko nenoriu. Ir kad vat, vežios tik tai, kas man patinka. Tai dabar apkyčiau, nes realiai tingiu užsimti iš pardavimų, kad visų pirma aš išsivešiu, kas man patinka, o viską, kas liks ten iš pradžių įleisim ten artimuosius vat, pasimti, kokam reikia. Nu, tokia kaip praeinamai. Čia, kaip tą turgelį padarysi pas savo. Jo, iš turgį. Taip, iš pradžių tas nemokamas blusturgis saviems, o tada jau tada jau kas liko. Už pinigus prasitaminės. Nu, tai toks dabartinis plan. Bet šiaip labai esu laiminga ir viskas labai faina. Išskyrus, aišku, nu jo, kad viskas šiek tiek, žinoma. Ar buvo kliūrų kokių? Na, taip. Taip, nėra čia ko slėpti, taip. Bet viskas, nu, sprendžiama ir išsprendžiama, bet vyksta tokių, šiaip man atrodo pagrindinis dalykas, šiaip aš labai patenkinta mūsų komanda, kurie dirba ten prie to namo, o labiausiai tai patenkinta dizaineriais, geeku, nu, šitie žmonės, tai iš viskur aš jam vakar rašau, pusė 11 vakaro, bet jau užsakyk 4 šūdų šepečius, parašyk, užsakyk, ir tada pažiūrėk, kiek valandų ir tiesiog rašau, atsiprašau, aš tik dabar pažiūrėjau į laikrodį, nes jau ant tiek tas bendravimas, kur visą laiką vyksta, žinai. Atrodo, kaip jūsų boyfriendų četinį, žinai, absoliučiai, kur ten, žinai, vidurį nakties, arba ten, man tas tai iš viso ten, visą savo frustraciją skambina per šitą FaceTime'ą Gintarui, ten vienam iš dizainerių. Ir ten, aš negaliu, nu ten su visais keiksmais, Gintaras toks viską išklaus. Sako, tai gerai, tai aš paskambinsiu tada vadovais, tai taip perduosiu viską. Man gerai. Bet gerai labai. Jie tokie ir psichologai. Jo, tai žinai, norėjau sakyti, kad tu redi, kaip psichologai dar turi dirbti. Visiškai, tai bet labai fainai kažkai. Ir taip, žinai, kur tu paskambinti kažką rydžinį. O kokie jūsų santykiai su tavo šiuo momentu, žinai, tiesiog su dizaineriu? Tai vat jau arti to, nes iš tikrųjų jau ta pabaiga, nu tikrai, sakau, aišku, nu visokių tų yra detalių, kur, pavyzdžiui, va dabar, nu užsakiau tokį, žodžiu, gaminame stalviržį, nu stalui taip reikėjo užsakyti iš vienos vietos stalo koją, ten tokia.
ir atkeliavo to stalo koja, kaip iš pradžių atrodė, ten tokios dvi dėžės ir žiūrim, ten tik dvi dalis, tipo apačia tos kojos ir laikiklis, kuris turi laikyti, o pačios kojos nėra, tipo. Ir aš rašau ten man e-mailus, man nieks netrašo, skambinu man, tipo sakau, nu rašykit čia kitų e-mailų, prašau kitų e-mailų, sakau, atrašo, tipo šiandien, ne, tai žinokit, sandėlyje patikino, kad įdėta buvo, jūs greičiausiai pakuodami nepamatėte tos kojos, tipo, kažkur gal pametėt. Nu, blet, atsiprašau, kaip aš pamėsiu tokį dydžio vamzdį. Už save didesnį, žinot. Save didesnį, ir kur jis yra, tiesiog. Tai aš ten purkštau, jų visą nepatenkitų man tas mane. Tiesiog parašyk, laukime, kada, kažkaip ten, laukia žinių, kada sulauksime trūkstamos detalės. Ačiū. Nu, žodžiu, tai daug tokių. Best regards. Best regards. Aš kaip parašiau. Worst regards. Tikiuosi, šis emailas jūs pasieks gerai. Taip, taip. Nu, ir aišku, yra dar visokių. Bet tai čia žiauriai užsiknisimas, tarsi, jeigu, tipo, dėl kažkokių detalių pastoja aiškintas čia. Jo, tai yra, bet čia tokie, nu, man atrodo, visiškai tiesiog realybė. Ir aišku, visada yra, kai daug labai skirtingų grandžių, nu ten kažkas daro, ten žinai, sienas, kažkas daro, kad prie tos sienos kažkas glaustųsi ir tada užsidėtų tarkim ant viršaus, nu čia taip tik taip primetu. Ir jie turi tarpusavį visi sukomunikuoti ir vat kartais to pritrūksta to tokio į bendrą tikslaimo. Šio menedžerio reikia? Nu jo, iš esmės kaip ir... Nu, namo menedžerio? Tai ne namo statybų menedžerio, kurį mes turim ir viskas irgi yra gerai, bet nu vis tiek dar kartais, nu yra, aš pilnai suprantu dabar tiesiog, kai pats tą praeini, kiek, nu kodėl visi taip ir kalba apie tas statybas, remontus ir kad nu čia yra tiesiog pragaras, tiesą sakant. Nėra pats tai geriausias laikas. Ir yra tikrai tas, kad meistrai yra tie vat fatalistai visi ir tokie, žinai, su blogiausiam, nu jiems viskas labai blogai atrodo, ką kiti yra padarę. Mm. Arba ten pamato kokį daiktą ir... Ne, nu ne, žinok, šitas stalą, ko, iš kur jis čia, taigi jisai, čia pašvies saulė, jis subirės, jis ultravioleto net laikys, subirės, jis vis, ir aš sakė, tikrai, tarp, nu, saulės spindulys, jis ištirps, ištirpsta medis. Nu tai tokių, jie labai jas reikšmino viską. Labai. Pas mus, kaip buvo dabar irgi meistras, tai praeito meistro darbą irgi visą, kur čia man kalbėjo apie tai, kaip tūkstantį virš sumokėjo santechnikui, tai kitos atėjo santechnikos, sako, labai blogai čia viskas padaryta, tai man tai sako, tai man tikrai labai pasisekė su santechniku, jo, jo, tai kartais būna, kad tikrai pastebi klaidas, kurios tikrai, nu, realios klaidos yra ir jie taip. Tikrai žino geriau, taip. Kartais gal jie truputį sutirštino spalvas. Bet ir, žinai, čia yra esminis dalykas, kad mes, nu, tai nėra mūsų sfera, mes nežinom, mes nesuprantam, neišmanom, ir jeigu manęs klausia, kur statyt šitą baldą, aš tokia, nu, yra brėžiniai, ir tipo, nu, tada tu įsijungi tos brėžinius, bandai ten, žinai, pats viską matuoji. Bet ir... Pas mane tai visą gyvenimą šitas buvo, nes tėtas stalius, bet kur nueina, bet kokią chatą, pas mane, kur aš išsikinu, čia va duris nelygiai šitas matau, čia čia prisukta šudinai, čia ratukai, kas čia blėt per ratuk. Savo šeimo žmonės. Lygais. Fucking bet kokią chatą, va dabar naują įsikėdau, tipo chatą, nu, bet tipo nu, namuojasi. Ir tos stumdomas naujamės. Naujamės, iš senamės čia naujamės išsikėdau. Mm. Ir tipo, ir duris tos stumdomas, žinai, kur sieninės, ir man vis strigo. Ir tėvas tvarė, nu, tai čia kas per šūdinį ratukai, čia yra tom plonom durytam, šitos čia didesnis, čia reikia, tai karočia nuvarė, nupirko ten 6 eurus karočia, man atvarė, viskas su taisa pakeitė, va, vis išvažiavo. Man kažkokias čia buvo, kad razėtės, bet viskas, suprantu, čia, nu, žinai, kur tie tėvukai, kur būna viso galo meistrai, dar kai mano tėtis, nu, va, sakau, kai stalas, ir jis ten, man būna razėtė kažką iškritus, jis tenais ir su elektrika, viską moka, tarsime, man jei kas, aš pakviesiu tėtį, man viskas tvarkys. Tau net vyro nereikia. Iš esmės, nu gal nu, kai kuriem dalykam praverstų, jo, jo. bet visus kitus rūpeščius gali tėti. Vyriškus darbus gali atkreipsiasi tavo tėti ir kad lentelių man padarytų. Tai va, taigi mes dabar prekiavau gimogai buvo. Aš turiu paklausti kaip kaziukas. Šiaip fainai, žiauriai, bet šiaip žiauriai keista buvo, nes nu ten, žinai, įmečiau storiuko, kad va, atvarykit čia žibų medis, tėtis prekiaus, kas negalės, taip žibų medis, taškas kom. Ir žiauriai daug kas atvarė. Ir fotkintis tik tai, ne?
Ne, bet atvirai to nusipirkdavo ir tada yeah. fotkintis. Tai daug kas, tipo, va, mes čia jau nusižiūrėjom va šitą jų, va, norim čia, oi, Vita, la, la, la. Tai šiaip buvo, ir tėtis toks, bliom, bet tos Instagramas tikrai veikia. Nu, klausyk, tai žiūrėk, aš čia Kaune dar prekiausiu, atvažiuosiu man padėti, žinai. Tipo, jau patvigo. Jo, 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 nu, tipo, jam žinai, šiaip, tipo, nu, jis nematęs, kaip man su manim interaktina žmonės. Tai ir buvo, kad vis prieina, tai jam, žinai, vis nufotkinti, tai aš išsandu. Tenai, žodžiu, pakalbina, ten dar kažką. Bet, nu, didžiuojasi tavo. Taip, tai, taip, tai ten, va, Aistė atėjo, o, tai čia Katarė, jo, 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 čia Katarė, Aistė. Taip, taip, tai čia, o, tai kaip fainai, nes jisai vis tiek matęs podcastus irgi, ten, žodžiu, ten daug kas atėdo ir iš komikų, tai tiesiog, ten, žinai, ir jisai toks, žinai, šiaip jisai ramos tylus, bet kažkas jau atina, tai jisai vis tiek pasisveikins, sveiki, ten jau, žodžiu, pakalbins. Tėtis, tėtis, aš. Taip, taip. Labai faina, man gražu žiūrėti, kai tėvai didžiuojasi savo vaikai. Jo, nu, bet aš irgi, taip, man buvo toks, irgi toks pasididžiavimas tėčių, nes anksčiau būdavo gal kažkiek gėda, kad, taip, nu, žinai, visi tenai žiauri ten kažko, nežinau, man, nu, taip, tėtis stalius. O dabar kažkaip didžiuojas, man toks išskirtinis dalykas yra, čia toks, nu, amatininkas žmogus, visą gyvenimą amatininkas ir man, ir tai faina, taip, varyt prekiaut, padėt, toks, prisimenu, va, taip, vaikystę, kaip prekiaudavo, tai man toks, kur, žinai, sveikia. Jo, prašom, čia, va, kažką, žinai, kur aš ten, čia koks medis, čia iš beržo, va, čia, nu, aš nežinau, man čia reikia sunkesnės, lengvesnės, ten žodžiu, kad gali patarti kažką, čia jeigu kas reikia pašveisti, jeigu pašiurkšta biški medis, reikia pašveisti su kempinė ir vėl užtepta dėjom ir žinokit pats tas bus ir žinai, ir tipo, tokia saleswoman jaučiuos čia, tokia, žinai, gali prekiauti. Kalbant apie prisiminimus, aš su mama buvau Hiperbolės koncerte. O ne? Pavyko patekti, tai... Aš mačiau, kad ieškojai bilietų, tai gavai, ne? Jo, jo, gavau kvietimų, ačiū labai už kvietimus, jūs praskaidrinot mano mamai visą savaitę gyvenimą ir man ir buvo labai geras laikas. Girdėjau prieš tai komentarų, kad ten ne visas dainas atlieka pati Hiperbolės grupė, bet buvo ir svečių. Tai kas buvo įdomu, vedė viską Ramūnas Zilnys, ne? Nes buvo vedėjas. Bet kaip įdomu, kad vedėjas. Jo, nes jisai tiko, galiu pasakyti, toks profesionalus. Zilnys yra MVP. MVP visiškai, ta prasme, amazing. Aš norėčiau, kad jis mano vestuvės vestuvės. Jis to aišku nedaro, bet ta prasme... Bet jisai žiūri geras vedėjas, jisai gali pašnekėti, žiūri. Jo, ar jisai gali ir kokį bairiuką pasakyti, bet jisai, nu vis tiek, LRT tokio lygio, žinai, išlieka. Family friendly. Family friendly. Kaip tas magas. Jo, bet nėra krindžio jo, kad ta prasme jis labai viską, nu... Uoga. Ir kas faina, kad Kaune filmavimas vyko, tai žodžiu, tą koncertą visą filmavo. Tai ten, nu, kaip suprantu, buvo ypatingai pasistengta to koncerto metu. Tai buvo ir kitų atlikėjų, buvo Vilija. Ne, aš ką žiūrėtas. Jo, buvo Mantas Jankavičius ir buvo Martynas Kavaliauskas. Ir dar buvo kitų pritarančių atlikėjų, kurie irgi nuostabiai atliko savo darbą. Aš suprantu žmonės, kurie, žinai, grupiai 50 metų realiai Hiperboliai. Ir jie 25 metus nekoncertavę yra, žinai, su savo grupe, tai aš suprantu, kad yra sudėtinga atlaikyti virš 2 valandų koncertą, žinai, ir jau nebe tie metai, ir kaip suprantu... Kur gali būti paskutinė, daina gali būti bet kuri paskutinė. Ne, tai vokalistas buvo klinikinė mirtį net išgyvenęs, tai, nu, ta prasme, kad jiems jau ir... O ko jis į avariją kažkiek pakliuvęs buvo? Nežinau, žinok, aš žinau tą faktą, kad tai jam atsitiko. Apsėdo tai... demonai. Tai žodžiu, tai esmė tame, kad nu, labai gerai pavarė ir būgnininkas, aš pamiršau jo vardą, atsiprašau, bet jis toks buvo, nu matosi, žinai, yra ir kitas ekstra būgnininkas, kad jam padėtų, tiek visą koncertą atmušė tos būgnus ir taip mielai ir matosi, kur pasistengė, aš paskutiniu jo. Ir visas tas koncertas labai fainas buvo iš to, kad aš užaugau su Hiperbolės muzika, mano mama užaugo su Hiperbolės muzika ir mums tai labai daug reiškia ir žinot visas dainas, žinai, žinot žodžius, tai buvo nuostabu. Gal turiu vieną pastabą, vieną dainą būčiau leidus dainuot gal Hiperbolės grupiai, o ne svečiai. Pamiršk mane dainą, gal reikėjo dainuoti Hiperboliai. Tai dėl to man buvo toks, nu, gaila, kad ne jie atlikoja. Jo, aš vienintelį tą ir atsiliepimą girdėjau, kad nu, keista, kad buvo tokias visiškai legendinės. Bet čia buvo šita legendinė pagrindinė, kurią dainavo. Šiaip visas kitas dainavo jie pagrindę. Tai, kokios gražios jų dainos. Bet galas, visas koncerto galas, tai buvo hitas po hito ir tenai, nu, ta prasme, visi... Kur net atsimeni jau, kad buvo tiek dainų. Nei vieno nebuvo žmogaus turbūt atsisėdusio, visi tiesiog ten pasileido plaukus ir buvo taip nuostabu ir toks
kai tu girdi, kad visa arena tiesiog dainuoja kartu, žinai, tas pats bendras jausmas buvo kažkas neįtikėtino. Tai labai labai patiko. O, ja, aš visai kritiškai galvoju, kad blema, čia kaip, ką čia gero padarys. Žinai, bus kaip kokie lietaus apdovanojimai. Tai. Labai daug svečių ir čia viskas bus kaip televizinė laida. Ir tipo, galėjo gal kažkas taip pagalvoti, žinai, bet aš suprantu, čia buvo jų ir kartu jubilėjus koncertas ir kartu jų gimtadienio šventė, tai juos atvyko tipo pasveikinti jų draugai svečiai ir kaip suprantu, tikrai padėti išbūti tas dvi virš valandos, kas yra gan sunku, žinai, atlikėjams, kuriems daug metų. Tai, nes aš, nu, aš irgi galvoju, kad čia ateis, žinai, šiaip padainuos, bet jeigu čia visą šou darė, tai čia žiūri cool. Ne, nu tai buvo viskas gyva, gyva muzika, visi atlikėjai gyvi, žinai, nebuvo, nu, man vien tai tikras koncertas, nu, bet buvo tik tikras koncertas, žinai, nu, tipo, kur... Nu, aš to ir tikėjusi, tą ir gavau, praleidau žiūri gerai laiką ir jų kas buvo hiperboliai, manau, ir jums turėjo patikti. Tai vat. Tai galite atvažiuoti ir parabolę. Gerai. Parabolę. Va, šiaip Vilnius, balandžio penkta, patogiais bairis. O jūs varys šiais metais į kokį koncertą? Varysiu į Young Blood'ą. Okay. O, kur jie koncertuos? Lukšio kalime. O ne? Jo, Young Blood bus. Kada? Rugsėjo, man atrodo. Geras, aš nusipirkau bilietą, pamačiau iš ir aš tikart nusipirkau bilietą. Aš, žinokite, galvoju, svarstau gal net varyti į Coldplay koncertą, nes bus šitoj... Visur bus. Dabar pamiršau, aš pamiršau... Halės turgai. Ne, Hamburgė bus, bet aš pamiršau dabar į miestą mes svarstom. O gal Lenkijų, žodžiu. Bet vasara, žodžiu, bus ten daug. Tai Lenkijų geriau nevaryti koncertus, nes labai prastas tas... Ai, tai. Tai gal ir mes ir ne Lenkijų, ne, Vokietijų, man atrodo, kažkur, bet nebežinau tiksliai. Aš beje dar mačiau tik Instagram'e, nes realiai nepavyko sudalyvauti Monikos Liu koncertas, bent jau iš to, ką aš mačiau, atrodė... Fantastiškai. Ant kiek įspūdingas, kur net šiurpai lakstė man vien storiukus žiūrint žmonių, tai žinai, suvokiu, kaip turėjo jaustis žmonės, kurie ten buvo. Tai dar bus, negi darys tą Emiliją Pliaterytės. Muziklą? Jo, aš irgi jau, jau nusipirkau bilietus, rugsėjį bus, ir man atrodo, rugsėjį ar spalį. Jo, iš karto, tik išėjo, iš karto nusipirkau, kad tik būtų, nes... Geras. Tai daug čia dalykų vyksta, mačiau, Jessica Shai pasileidė. Tai va, tai Jessica Shai irgi, mes jūs visais komikais. Vasaros gale. Bet aš galiu pasakyti, kad ten jau labai daug išpirkta. A ne, reikės greičiau pasimti. Nes mes su komikais susirašėm, sakom, varom Jessica Shai, fucking stadion. Aš varyčiau, bet dėja, tą dieną būsiu Adelės koncerte. Ai, jūs varom. Jo, mes varom. O kur bus? Bus Vokietijoje. Man atrodo, Hamburgė, ne? Jo, kažkuriam iš tų miestų. Nes dabar jinai daro vasaros rezidenciją Vokietijoje būtent ir visą rugpjūčio mėnesį koncertuos. Vokietijoje? Berods, jo. Tai daug ten koncertų papildomų padarė, bet mes gavom jo biletus, tai būsim... Nerealu. Rugpjūčio 30 tenai. Na. Tai jo, ir Ed Sheeraną būsim koncertą Kaune. Bet Ed Sheeranas jau greitai visai. Jo. Tai, bet nice. Man atrodo, irgi rugpjūčio mėnesį. Ai, jo, aš galvau, kad birželį. Ne, nu, nesvarbu, pažiūrėsite, jeigu norite. Tai va, šitie du koncertai. Yeah. Čia vasarą vėliau iššauna tik parduotuviškų grupių, neblogų. Taip. Tai mes buvo, kad kur varėm pirmą pasimatymą su bičiu, tai varėm į akizų koncertą. Ko tokių? Akizį. Yra tokia roko grupė lietuviška, akizį. Ai, okei. Okay. aš tik taip basi. Bet yra klipas, yra kurti grupės. Yra jauti. Yra, sakau, jauti. Tai basi gal net nėra. Yra abi dar. Basi gal daina yra. Abu labu tokiu yra dar. Ja. Aš jeigu daryčiau grupę, daryčiau kurti, nes dar nepaimtas šitas pavadinimas. Ir po tai. Bet jo, bet tai va, tai nuvarėm tenai. Buvo labai fain. Gerai, bet nepasakosiu, bet bičia. Susradau bičia, taškas. Daugiau nieko nesakysiu. Tiesiog šito prakeiksmo nebejudinam. Jo, mes nebe... Aš, man tiek žmonių rašė, Vita, tik nepasakok podcast'e, kad tipo apie bičia. Tu jau kažkam pasakojai. Nu, tipo su draugam, nu, tipo, kas su draugais suspažino, kad taitė parašė, žinai, ką Vita pagalvo, davai nepasakok apie bičia. Aš tai bijau, žinai, kad tau kažkas vėl bus. Mama irgi tokia, nu, žinai, vat, nu, jau pasimokė du kartus.
jos nebus podcast'e. Žiūrėk, mums nereikia žinoti nieko apie jį. Nei vardo, nei ko išsijama, nieko nesakysiu. Tiesiog faktą. Kad... Jeigu viskas sveikinu, gerai bus, po kokių pusės metų gal ir papasakosiu. Gerai, tai ir labai gerai. Ar esi laiminga? Esu labai laiminga. Nu ir nu, tiek užtenka. Tiek reikia. Gerai, ar jis iš Barbados? Barbadoso princas. Ir jos skraidys. Ir jis šiuo metu turi šiokių tokių finansinių problemų, bet šiaip jis yra princas. Aš jam pervedžiau 5000 ir mes kol kas dar nesusitikom. Bet jis ves ją už to pažadėtai. Nes jam reikia vizus Europai. Čia laikinos problemas. Man pažadėjo trusku pranugarius, aš laukiu. Blekiai atsimenu su tavo įsagyptą, kur man tėvai siūlė, kad 5000 už mane. Taip, čia jūs žinok taktika. Sakyčiau, čia daug žinok. Eiksiu ten kiti ir po 30 siūlė. Ai. Ai ne, bet aš ne Egipte, aš Turkijai. Turkijai gal daugiau jų turi. Ten Egipte inflecija, kupranugarių. Rykliai suėdė. Gerai. Ai, ir dar apie Barbadosį, dar buvo vienas labai fainas dalykas. Nuvedė, tipo, sako... Kad vyras susiradai, ar ne? Ne. Lietu. Ir buvo, kad tipo, pas jos yra ten tas žirginas ir žodžiu, kad kiekvieną rytą žirgus veda maudyti jūrą. Ir tipo, pasirodė, kad šeštą rytą aš atskėjau ten, kai susipažinau, vietinį nuvarėm ir ten for real, tipo, visus veda tiesiog jūrą ir ten tipo, the thing, žmonės varo žiūrėt, fotkintis, ten visą kitą. Bet to nesmaudo kartu su jais? Ne. Ai, gali, šiaip gali fotkintis jo. Bet čia tiesiog, kad kiekvieną fucking rytą veda, nes tipo ta jūros druska geriau išplauna tos, apsaugo nuo tų visokių vabaliukų po to ten gerai. Ir žodžiu, ten jie varo ten, blemba, plaukia todus, tai žirgais tipo į vandenį. Man sik atrodo. Įspūdingai, sik. Sik, ten va, visiškai ten toks hard workas. Man įspūdinga, kad arkliai moka plaukti ir žirgai, čia taip nepagarbiai pavadinau jos arkliai, nežinau, įdomu, žirgas įsižeistų, jeigu ją arkliu pavadintum. Jeigu asilu pavadintum. Iškart piestu. Ne, aš iš kojos. Išspiravau, nes man jų tokia sandara atrodo, kad jie, niekaip atrodo negalėtų plaukti, bet jie plaukia ir gerai. Ten samagono žirgas. Simarono. Bet lietuviška versija būtų. Čia nedas jau buvo bairį, sako, kad samagono žirką žiūrim. Turėjau biškį problemytę. Sunčiausi suntą. Kosmetikos sunčiausi, nes nėra tokių Lietuvoj. Ir tokia pradėjau galvoti, o blemba, o ne užšalą, nes žiemą sunčiantis kaip taip, buvo. Tai ir užšalą, ir labai blogai. Nes irgi pagalvojau, dar irgi norėjau į fauną atsisiųsti. Irgi pradėjau vietos mintis, o jeigu paštomatų dės, ar užšals, ar ne? Nu, dabar jau gal ne taip aktualu, kaip pavasaris, bet žiemą. Bet ant žiemą, bet ir tai dabar gal... Bet tas ir kaip per daug karšta, kaip kurie. Taip, kad nepasidytų patarkę. Tiek elektronikai, tiek kosmetikai, nežinau, tarkim, jeigu visokie lūpų blizgėsiai, ypatingai jie turi ten, tarkim, kažkokį skonį, tai ten dalelės yra, kur suteikia saldumo, kažkokio ir panašiai, tai... Jeigu patenka to šalto labai oro, tai tuomet visa ta konsistencija lūpų blizgio ir lūpų ten visokių treatmentų pablogėja, nes granulėta tampa. Taip pat ir veido kremas, jeigu užšalą, tai gali susikristalizuoti. Tai ir maisto produktam kažkokiem, arba šiaip labai jautriom siuntom, jeigu siunčiate arba gaunate, mes turime jums sprendimą. Itela Smart Post paštomatai. Manau, kad tikrai esate apie juos girdėję. Jų skirtinumas yra, kad juos visus rasite tik prekybos centruose, tai yra viduje. Tai kadangi juos randate viduje ir siuntas galite tiek siūsti, tiek atsiimti būtent viduje, tai nei jūsų elektronika, nei jūsų kosmetika, nei itin jautros prekės nukentės. Ir aš dar be to norėčiau pridurti, kad jie po 27 Europos valstybės turi, jie yra labai plečiasi. Tai čia dar galima... Tai galite siūsti net į 27 Europos valstybės ir kitas dar vienas privalumas yra, kad niekada ten nebus eilių, dėl to, kad vis jo, tai nėra ekranų šitą paštomatę, kiekviena spintelė turi savo koduką savo spinelę su koduku, jūs tiesiog suvedat kodą atsiemą ant siunto ir niekada jums nereikės laukti eilėje. Šitas labai geras dalykas, nes tarkim, jeigu aš noriu išsiųsti daugiau negu vieną siuntą arba atsiimti ten, žinai, daugiau negu ir pastovite laukia ir visi eilė pešti. Žmonių ir aš taip blogai jaučiuosi, jo, kad užimu irgi... tiek laiko, o čia visu susitvarkyta, nes jums tiesiog reikia suvesti koduką ir jūs turite taip. Savo atskirą. Svarbiausia dėlę. Internete užregistruoti. Taip, my.smartpost.lt užregistruoti, galite kiek norite.
Ir tada ramu, kad tu nueini iš karto, jau yra ta užrezervuota vieta, tu gali ramiai išsiųsti visi kodukai ir viskas. Ir šiaip labai pigu, nes nuo euro 59 kaina, tai palyginus, aš manau... Su kitais konkurentais, sakyčiau, labai gera kaina. Dar vienas išskirtinumas šių paštomatų yra, kad visos durelės yra pažymėtos brailio raštu. Tai tik nepamirškite užregistruoti savo siuntą, jeigu norite ją išsiųsti my.smartpost.lt. O daugiau informacijos rasite itela.lt. Smartpost paštomate gyvenimas lyg viešbutyje. Jauku ir gražu. Atskiri kambariai, atskiras įėjimas ir asmeninis durų kodas. Su Smartpost itela jūsų siunta patikimose rankose. Aš norėjau šiandien pakalbėti apie vieną temą, kur, manau, aktualu yra. Jūs pastebėjot, kad dažnai vyrai moterims sako, jūs plemba neturit jokių hobių. Jop. Pastovi. Mūsų hobis yra gerai atrodyti. Tai va, ir domėtis visais dalykais. Tai jūs neįsivaizduojat, vyrai, kiek mes darom dėl savo išvaizdos ir dėl savo geros savijautos ir dėl jūsų geros savijautos. Tai norime pavardinti kelis keisčiausius dalykus, ką tenka moterims išbandyti arba moterys tai daro jau daug laiko. Ir kokių nesąmonių mums visuomenė ir visokie trendai prikuria į galvą, kad mums reikia tai daryti. Tam, tam, tam. Ką tu dar norėjai sakyti? A, aš tik norėjau papildyti, kad man kaip hobis yra susekti ir suvaldyti savo mėnesinių ciklą ir hormonų siautėjimus. Tai jau mano daugybę laiko užima vien stebėti, žinai, tą kalendorių, atnaujinti savo pirkinių krepšelį. Aš tada kalbėjau strau, nu, ta prasme, esmė tame, kad nu, viskuo tu turi domėtis. Viskuo turi domėtis. Visada būti on the top of your game, žinai. Taip, nes tu tik trumpai atsipalaiduosi, viskas iškart nusirideni į pirmą aukštą į rūsį. Ai, bet to išsiaiškinau savo nevaisingumo paslaptį. O, apie savo bičą jinai nieko nepasakė, bet dabar tokį šovę. Tai pasirodo, mano endometriozė yra. Endometriozė, jo. Nu, tipo, kad sakė, kad šiaip kas dešimta moteris turi, bet kiekviena ir, tipo, nu, kenkia per vaisingumą. Aš net nežinau, kad tu turi nevaisingumo kažkokį. Nu, tipo, nes man vis būdo su šitu, mes ten daug problemų, man jau ir kelias operacijas tenai darė, man jau, čia gal kokius 6 metus tas gydymas trunka, man vis nerasdavo, kas yra. Ir man vis siūsdavo pas kitas ginekologijas ir pasirodo dabar, kad kita endometriozė yra, man kai darė tenai krioterapiją ir po to ten su rūgštim tepė ir žodžiu, kad čia dar labiau pakenkė, nes negalima endometriozės, taip pat žitinukai būna. Ir, bet atsiprašau, labai trumpai sterpsiu, kaip tu supratai, kad tau yra šitas, tiesiog labai skausmingos, nereguliarios mėnesinės. Ir pakraujavimai, ir visokie nereguliarūs, tipo, jo, ir žiauri skausmingos, nu, ir va, tas nevaisingumas man visakė, ir tenai visos žaisos, nu, tipo, ten pastoji kažkokia chuinė. Pastoviai. Tu bandėjai lauktis, tapti neščia, kaip tai vadinasi, bandėjai pagaminti kūdikį. Nu, tiesiog... Ar bandėjai susilaukti mažoje angelėlę? Yra bandėjai, kaip... kaip vadinasi, ar tu bandėjai... Pastoti. Pastoti. Alias, ką tik sužaidam. Čia, žinai, kur, tipo, expel me from your car. Stop. Tipo, ne tai, kad išleiskit mane, kur buvo tas toks mimsas. Nežinau. Kur niekam negalėjo pasakyti. Va, matai, mes atsilikė jau, nevesim on the top of the game. Panos, reikia. Bet tai tiesiog, kaip tu supratai, kad tu nevaisingas. Nu, man jau ir sakė. Šiaip pasako ginekologija, tokios dalykus yra keista. Nes aš galvau dažnai, kad tu gali tai sužinoti tik tada, kai bandai pastot. Nu, tipo, to tiesiog, tipo, jau kaip... Nebuvo saugotas ir, tipo, nu, ir niekad nebuvo problemų. Nu, ir va dabar va sužinojau, pagaliau pas, nežinau, jau kėdintą skirtingą gyną nuėjau, nes man paskyrė, tipo, lazerį, sako, tipo, su lazeriu koaguliaciją padaryti gimdos kaklelio. Ir nuvariau, ir, tipo, su darams, sako, tai tau endometriozė, žinai, tipo, pagaliau atrodo kažkas, atvasai, sako, čia tau dar blogiau bus, tipo, paskyrė man kročią kontraceptikus hormoninius, ten tokius specialus. Taip. Ir viso, mėnesis praėjo ir viskas sutvarkė. Jo? Po fucking nachu 6 metų skirtingų supistų gydymų. Aš čia tiek sukiršus pinigų, aš jaučiu, aš tiek nepravalgius, kiek aš sukiršus, bet į gydymus visas. Ir jo, tai jeigu ką moteris, eikit, tikrinkitės, apsitai ir nuo gimdos kaklelio vėžio, pasiskiekit nuo ŽPV, kad išvengti visų šitų dalykų, eikit, tikrinkitės. Taip, per kažką... kitą, nuo kažkelių metų finansuoja valstybės metus šitus. Nuo 25 berods. Taip, nuo 25 metų finansuoja gimdos kaklelio vėžio tyrimus. Taip, reikėtų ir, patai pasinaudoti šito finansavimo. Taip. Ir tipo, jeigu, ir mano, nežinau, patarimas, jeigu kažkas negerai ir viena, antra, trečia gydė, tipo,
eikit, nebijokit. Jeigu kažkam tikrai problemas kažkokias, parašykit man, parekomenduosiu pas kurias, nes aš jau daug praėjus. Eiktų savo. Tai... Labai gerai, kad dalinies. Aš iš tikrųjų apie šitą būtent ligą, nu kiek, tiesiog kažkaip vis, nežinau, metą į feedą ar kažkur, kad labai daug panų turi šitą bėdą ir kad labai sunkiai irgi gydytojai randa. Ne, taip, ir kad taip, ypač sunku. Skausmas yra vienas iš tų faktorių, kuris nu, identifikuoja, kad taip. Yra šita bėda, bet skausmo, žinai, kito žmogaus skausmo tu nepamatuosi. Taip. Ir kad dažnai yra gydytojai, kuris sako, oi, nu tau dar gimdyti reikės, ką tu čia vaidini, taip, žinai. Taip. Kad, taip, nu ir kas, kad, kur aš mačius, net kad panos, vienintelis atseit padeda labai dalykas šildymas. Taip. Ir kad panos nusidegina iki tokių... pajodavusių kažkokių žodžių zonų, nes ant tiek turi tą karštą pūslę dėti, kad bent trumpam atleisų arba ten įdegančią ponę vos nelipa. Ir kad labai daug panų turi šitą problemą. Tai tipo kas dešimtą, tai pasakė. Taip, tai aš kiekvieną kartą, kai skundžiasi, kai man ten kelias dienas žiauriai skauda, irgi pagalvoju, blemba, man dar viską. Na, šiaip galima pasiskaityti, žinai, tos simptomai, nes ne visom skirtingi dar simptomai, bet šiaip pasiskaičius, nes man kai nustatė ir aš pasiskaičiau antimatriozės simptomus ir tipo, jip, Jup, šitie, vat, niekaip nenustatė, vat, kiek laiko, nes, taip, rodo ten uždegimą visą laiką, ir neranda nei iš kur, nei kaip, ir, taip, skiria visokius vaistus, visokius gynimus, ir, žinai, ir va, dabar, fucking, ir man po tiek metų, man taip atsidėgo, nes man vis būdo... Prašysė akysą. Taip, būdo visą laiką šlapimo pusės uždegimas, taip, sugeria antibiotikus, tada viso per gimdą. Tada vėl tenai, ir taip, tai ta, vis taisai, ir dabar... Baigiantis ratas toks. Jo, ir dabar šitą sustaisė, ir šitą sustaisė, ir dabar ir su galva taisausi, ir pabiškiai jau, taip, arba mesiu vaistus šitus antidepresantus, ir taip gyvenimas tvarkos, ir gal blėt, pagaliau, viskas, bus gerai, tai... Įmanoma, ir manoma sutaisyti, panos nepasiduokite, eikite išsitirkite, eikite ieškokite ir žodžiu... Kas ieškojo, tas suras. Yeeey! Fucking OG. No. The best. Gerai, tai grįžtam. Čia tu nuokrypis buvo. Bet labai svarbus ir reikalingas. Labai taip, aš jaučiu pareigą edukuoti. Nu, tipo. Maladėts, kad edukuoji. Gerai, tai grįžtam prie keisčiausių sveikatingumo arba wellness dar kitaip vadinamų trendų, madų ir tai, kas buvo per paskutinius 10 metų populiaru. Mhm. Ir ką net visokius, tarkim, žvaigždės Hollywoodo rekomendavo. Ir sakysim ir iš savęs, ką esam išbandę. Taip, ar esam išbandę ir ką manom apie tai. Ir aš dar pasakysiu, ką daro kiekvienas iš dalykų. Gerai, labai daug. Tai pirmas, kuris dabar labai populiarėja šiuo metu, šiais metais ir praeitais metais, tai yra liežuvio grandiklio naudojimas. Taip. Tas, kurį turi visada šveisti savo žuvėt, skreiperis. Kažkoks metalinis. Jo, kur tai praeini, tai jisai turėtų sumažinti nemalonų burnos kvapą ir bakterijų kiekį. Jo. Aš to kitą pusę dantų šepetėlio. Anksčiau nedarydo, dabar skreipinu kiekvieną dieną. Irgi. Turi, aš skreipinu irgi su dantų šepetėliu, bet šiaip visai galbūt įdomu šitą pabandyti. Nors, pavyzdžiui, Mantas, tai taip save skreipina, kad aš kiekvieną rytą pabundu. Man čia yra norma, o tu atrodo, kad ten jam šetonas iš vidurių jo tas atrodo jisai bet jis miršta mėgsta skrepliuoti ne? Prasme, jis tiesiog yra žmogus suraganas šiaip aš mačiau kažkai memą, kad kiekvieno ten žinai, kiekvienas turkas tėvukas, nežinau arba nebūtinai turkas bet kad atsikelia ten žinai penktą ryto ir visą chatą pabudina, nes ten savo visus plaučius iškosi, tai man tas lygiai taip pat, nu ne penktą ryto, bet jisai kai valosi dantis, nu tikrai girdisi visur, būtent, nes jisai, nu, ten atrodo susikiša savo, nežinau, iki kiek tą dantų šepetėlį ir ten jau taip valo. Tiesiog turi... išbando gagging refluxas. Tai. ir tie garsai, nu, ta prasme, yra kažkas baisa. Koks jau, kur man jau toks... Kaip tavs panos jaučiasi įdomu? Kiek skaičiau, tai gali padėti, bet jeigu netinkamai darai, gali pakenkti. O kitas dalykas, reikėtų pradėti nuo to, kad reguliariai darytis dantų higieną. Tai jau būtų labai didelis dalykas, ką žmonės pamiršta. Su britfutė tiesiog skūta apsidešūbė. Jau geriau kažką namuose pasidarysiu, negu eisiu pas profesionalą, bet šiaip, jeigu ką, kas 6-9 mėnesį būtų... 6-9 mėnesį. Aš dar girdėjau tokį dalyką, bet tik kažkodėl užmiršau pabandyti, nors žadėjau, gal pabandysiu, kad lygiai vos negeriau už tą skreipinimą yra kiekvieną rytą kokybiško alyvuogių aliejaus tipo nenuryti, o makaluoti ir skriauti. Aš turiu tą, bet ne alyvuogių aliejaus. Kokosų? Jo.
Nu, taip pat arba kokosų. Bet man tai čia iš tos serijos. Gerai, einam tada prie to. Burnos skalavimo su kokosų aliejumi. Tai čia irgi žvaigždės prisisvaigia, tipo, kad alia padeda dantų balinimas ir burnos detoksikacija. Mm. Bet nėra jokių mokslinių įrodymų, kad čia kažką padėtų. Bet man čia labiau skamba kaip tas, kur aš variu tečkės atsto, du šaukštus išgeriu. Ir čia labai pradau... daug tokių yra, bet esmėtame, kad tu ten nu, tą aliejų turi normaliai, ten kiti būna 10 minučių gurguliuoja su tuo aliejumu. Fuck, damn. Sorry, Hebra, tikrai neturi ką veikti. Tai čia žiūrėkit, va, vienas iš tokių, tiesiog kažkas kažkur pasako, čia žinomas koks nors žmogus, tada visi pradeda bandyti, rašo straipsus apie tai ir nu tai tampa mada. Taip, eikit, aš iki šiol atsimenu man nuo vaikystės, paauglystės, kur būdavo, tarkim, Kosmopolitano, ten koks nors žurnalas ir ten būdavo kažkiek skiltis, ką žvaigždės tipo bando, žvaigždės paslaptis. Ten žinai, Demi Moore, ten žinai, su dievina tiesiog, būtent alyvuogių aliejų jinai naudoja ir plaukams, ir veidui, ir kūnui, tai yra jos grožio paslaptis. Ir aš rimtai, rimtai tai yra jos grožio paslaptis. Alyvuogių aliejus, nu sorry, kur žinai, turi, žinai, chirurgus. Man atrodo, tipo. Jennifer Lopez tą patį, žinok, irgi sakė. Tai greičiausiai, ten Julia Roberts, jos gražios šypsenos paslaptis, kad jinai trina savo dantis su braškėm. Man šitas labai užstrigė. Nes aš irgi su braškėm, taip. Nu, jos gal turi kažkokio... dažo. Nu, jos gal turi savį kažkokį balinantį dalyką, bet taip, nu, ir tokių, kur, tipo, žvaigždžių paslaptis, žinai, kur su batonu, dedasi batoną savo ant pilvo ir jis steka pagamino. Nu, iki tokių debiliškų, žinai. Nu, žodžiu. Bet tai mums suformavo visą tą mąstymą. Mes, kai net vaikai paauglės buvom, mes visos tai skaitėm ir visos galvojom, kad čia, o, the shit. Taigi darydavomės mes tas do it yourself kaukės tiek plaukams, tais kiaušiniais alyvuogėjim ir medum, tiek ir veidį ten nesąmonės. Aš atsimtą tai, kiaušinio batį man veido teptaus. Arba pas mamą nainu alijošį nukerpu, praskečiu ir tada trinu savo veidą. Šiaip, nu, labai geras. Bet jis tipo nuodingas yra, jeigu tenai kažkaip, ne? Jis kad, labai drekina ir turi antiseptinių savybių, kaip tik nu ir bet aš nežinau, ar ten, jeigu tikrą alijošį paėmus. Jo, ne, tipo iš namų, kur ten kažkokia. Labai gerai. Labai gerai. Aš tai tikiu, nu, aš jaučiu, nežinau. Gerai, jaučiu skirtumą. Kitas burno, irgi populiarėja dabar šiuo metu ir aš girdėjau, nemažai žmonių tai daro, burnos užklijavimas juosta prieš einant miegoti. Čia biškai BDSM jau tematika. Bet dėl ko tai turėtų padėti? Kvepuoji per burną, ne? Jo. Tai geresnis iš karto pasidaro kvepavimas, nes gali kvepuoti tik per nosį. Man pizda, nes mano yra kreiva ta pertvara, tai aš užduščiau realiai, aš turbūt pradėčiau. O gal pramuštų, gal išsitiesinti pertvarą? Žinai, nes aš vieną... Tau į kruizą reikia kaip baumilai, tada išsitiesins. Jo. Man reikia kruizą. Jau būkinu bilietus. Tai žodžiu, geresnis kvepavimas, geresnis miegas, sumažėjęs nerimas, sumažėjusios visokios alergijos ir mažiau sausėjusi burnokas yra logiškai. Bet, tipo, žinai, kad tu pamiršti ir, tipo, atsikėti ir, blio, kas man užklijuota, ar čia mane pagrobė? Mane pagrobė. Man tai būtų bilio ranoja. Jo, čia būtų netraumatizacija, jeigu taip. Tave yra pagrobė, kada nors gyvenime. Bet, žinai, dar... tos pusės tu greitai atsikėti tada iš streso. Nu, man šitas, tiesą sakant, atrodo bullshit, bet aš mačiau kažkokį reelsą, nu, komedijinį padarytą, kur ten žai pana su paprasta lipneškė ten užsiklijavus burną atsiklijuoja ir tada tokiu visa ta kakta, viskas apklijuota ir toks, žinai, iš serijos, kad, nu taip, jeigu tu, nes yra kitas dalykas, tie frown, ar kaip jie vadinasi, kur tu teipinimas, kur tu užsiklijuoji, nu, tipo vietų, natūralus botoksas, kad tu, tipo, visai nakčiai užsiklijuoji visą kaktą, nu ir taip, taip, turbūt, kol tu miegi, tau išsitiesini, nes tu visiškai nemimikuoji. Bet toks komon, nu tai man tai čia tiesą sakant rodo nesąmonė. Nu, ta prasme, nu tai, tai jo, kai tu gyveni, tu sensti. Nu, man čia primena tas pats, kur aš vaikystėj pamačiau savo tėčio alkūnę išdėstą, nu, ar gal kažkieno, kažkokio kito, nu, tiesiog, kad ir pamačiau, kad yra toks, ir man buvo toks įkrų, kaip nepatiko man tas vaizdas, viskas, aš nebelankstysiu dabar rankų, kad man neišsitampytų tada. Aiktuna. Ir man toks likęs šitas atsiminimas, kad aš visą dieną va tai va pravaikščiau ir bandžiau nelankstyti rankų. Ir vaikas būdamas supratau, kad nu čia nesąmonė, nu taip, tai yra gyvenimas, tu gyveni, naudoji savo veidą, emocijoms. Vaikas būdama, tai supratai. Nu taip, o yra ir toks... Sapido yra kur nors pana, kuri tikrai nelankstą ranką. Nu yra, kurios tipo nemimikuoja taip, dėl yra, to. Pavyzdžiui,
pavyzdžiui, Viktorija Beckham, kuri pati yra daug kartų sakius, kad ir jinai labai vengia mimikuoti, kad, nu, kuo mažiau raukšlių susidaryti. Nu, bet taip, lemot, ar tai čia gyvenimas tada? Ar atsimenat irgi, ten žurnaluose visada būdavo apie ją irgi visokie straipsniai, jo intervai, kokia jos dieta žiauri tenai, kad jinai ten riešutus tik valgo. Ir viskas. Ir riešutą, ir puodelių špinatų vakarieniai, taip pat garintos žuvies 16 gramų. Taip, kai tai žinokit, Hebra, nieks nepasikeitė, jinai iki šiol valgo tik tai stimintas daržovės ir žuvė grilinta. Jokių kitų patiekalų ten avokado ir kokį nors žalio kokteilį, bet jinai iki šiol tai gyvena ir tipo sportuoja dieną po 2 valandas, kad išlaikytų tai, ką jinai turi. Žinai, nes jau jai nu, nemažai metų, tai žinai, sudėtingiau turbūt su metais. Tai aš vis pagalvoju, žinai, kad tipo, kiek, nu, kiek verta, nes vis tiek mirsim. Ir toksai, ar aš noriu savo gyvenimą nugyventi, tipo, kaip lėlė nejūdinama, kad tik tais kitiem gražiai atrodyčiau taip. Ir viduje nesidžiaugti. Ar tu nori gyventi tikrą gyvenimą? Bet žinokit, gyvenim. Daug moterų renkasi būti ta lėlė. Aš pasakysiu dėl ko, nes labai įdomi čia tema, gerą temą užvedėm. Man atrodo, išvaizda ir apskritai, kaip žmonės tave mato, labai priklauso va, nuo tavo... Taip, kaip tu atrodai, ne? Jeigu tu atrodysi kaip ikona, nu, tipo, tu sektinas pavyzdys, nes plus jis yra viešas žmogus ir jau daug metų viešas Vyka? Žmogus. Vyka. Mhm. Tai tu, nu, tau jau automatiškai yra, aš turiu taip atrodyti, nes visuomenė iš manęs to tikisi ir tikisi šiaip iš mūsų visų. Ir aš pastebėjau paskutiniu metu tiesiog tai taip iškraipytas tas visas požiūris į moters išvaizdą, į apskritai tą senėjimo baimę, žinai, senatvės baimę. Į visą tai, kiek mes turime stengtis atrodyti taip kažkaip ir ne kitaip. Čia yra labai, nu, ta prasme, labai sudėtinga tema. Man atrodo, mes patys labai, šitą savo pasidarėm. Labai skiriasi, kaip tave trytina žmonės, jeigu tu gražesnis žmogus. Taip, va, čia ir yra blogiausia. Tave geriau ir trytina, jeigu tu baisesnis. Tipo, kiek yra, pavyzdžiui, daug visokių pasisakymų moterų, kurios, tarkim, yra numetę nemažai svorio ir kaip jos gyveno iki tol, kaip žmonės atsiliepdavo apie jas ir kiek, kaip jos gyveno po to. Nes, tipo, sako, aš nesuslaukdavau jokių komplimentų, nesuslaukdavau jokių komentarų apie savo išvaizdą ar panašiai. Kai tipo numečiau svorio, visi komentarai apie mano išvaizdą, kaip aš gerai atrodau iš karto, ten žinai, nori tau atidaryti duris vyras ir panašiai. Tai nuo tokių mini dalykų viskas ir prasideda. Kad bet ir tai renkasi. Užsilieka. Žinai, tada gaunasi daug moterų yra, pavyzdžiui, irgi sakė, kad jų Romos imperija yra. Aš galvoju apie savo svorį ir kaip aš atrodau kiekvieną dieną. Ir nesvarbu, tu ten gali mažiau sverti, daugiau sverti, vis tiek galvosi apie savo figūrą, kur aš galėčiau patobulėti. Kaip man čia geriau tai padaryti, kaip man turėti, nežinau, kažkokią sultingesnį užpakalį, kaip man turėti čia pilvo presą, kaip man mažiau sverti, kaip man ten, žinai, tikti jums, kaip man, blet, jums kaip man paaugti 10 centimetrų, už mane tikti visuomenė, vis dar jie laukia. Kol tai įvyks. Bet jūs pagalvokit kiti, vat, pavyzdžiui, vat, kai nuo tų, vat, kaip sakom, mes vaikystės skaitom visokius žurnalus ir visokius straipsnius. Nuo pat vaikystės įkišta galvą. Mes nuo to momento pradedam galvoti apie tai, apie savo išvaizdą ir kaip mus mato visuomenė, kaip mus mato kiti žmonės. Ir aš kaip taip pat irgi galvoju, kad niekad per daug šiaip nepergalvodau gal to savo išvaizdos, nu taip vis tiek pagalvodau, bet ten, bet dabar, kai vat biški viešma šėjau ir tiek daug komentarų vat būtent ant išvaizdos, kad mane tie komentarai privertė vis galvot, nu va čia reikia kažkaip pasistengti, čia pasidažyti, čia kažką, nes tipo tiesiog, nu vat jeigu nesistengi, ne, tai nu, tiesiog normalu, ir važiuoji. Tu esi šitoj, vadinkim, entertainmento srityje, nu taip, į tavo išvaizdą kreipia dėmesį ir bet, nu, jo. Kokios konkrečios. Bet, tai bet nebūtinai sakau, kad tai yra gerai. Bet iš bičių tiek nesitikė, kiek iš panos tikisi. Nu, bet ar tikrai, pagalvokim, mes va čia ir kalbėjom, kad tikrai yra tas išvaizdos kultas ir vyrų entertainerių, pavadinkim, sferui. Bet jiems kitaip pasireiškia, iš mūsų žiūrėk tikisi, ane? Kad mes atrodysime va taip, va, mes negalim ten, žinai, priaugti svorio, mes negalim ten, žinai, riebaluotą galvą. Jo, su kitokiais plaukais negalim kirpt plaukų, negalim oi, to daryt. Bet vyrams yra, jeigu jie yra išvaizdesni, tarkim, už kitus vyrus, jiems tiesiog daug daugiau leidžiama. Daug daugiau visos durys atvero. Jo, jie gali sakyti, ką jie nori, daryti, ką jie nori, ir vis tiek jiems atleis. Jeigu tu esi labai gražus, itin išvaizdus ten vyras, kuris dar, jeigu charizmas turi, nu tai viskas. Tau visas pasaulis po kojom.
Ta prasme, šitą pastebėjau ne vieną kartą. Ir jiems daug atleidžia. Moterims vis tiek, tu gali būti graži, kokia tu nori būti, bet tau neatleis. To, nu, arba prikaišęs tą tavo gražumą, kad tada nutytų durna, arba čia viskas, žinai, tik per savo grožį ir pasiekiai. Vyrai to negirdi. Aš nežinau, aišku, aš nesu gražus vyras, tai gal jis ir girdi, tai pataisykit mane, jeigu klystu. Aš manau, kad mutuoja galviniai balsas, tiesiog pradeda dešimt savo palaugą. Aš dar dėl to amžiaus ir senatvės labai kažkur gražią mintį perskaičiu ir mane kažkaip palėtė, kur tiesiog kažkoks komentaras buvo po eiliniu, ten žinai, o, nauja mada, pasidaryti 100 mikro chirurginių operacijų, kad atseit draugai nepastebėtų, kad vat staigiai vyko veido tempimas, kad tipo, čia kažkokia naujausia tendencija, 100 mikropjūvių ten kas dieną ar kas antrą dieną, kad po truputį tau kiltų. Tas, nu, tarsime, šitą. Ir komentuoja, žodžiu, moteris, kad o kaip, jeigu mes tiesiog galėtume ramiai, blėt, atsiprašau, pasienti. Taip. Ir dar vat, vienas buvo tas komentaras, kad senatvė ir tas pasenimas yra privilegija, nes daugybė žmonių nu, miršta dėl kažkokių nelaimingų atsitikimų, lygų ir panašiai. Ir va, rašė tą moteris, kad ten, pavyzdžiui, mano mama neturėjo tos privilegijos pasenti, nes numirė ten, kai jai buvo 35 metai. Ir aš, tipo, dabar kiekvieną kartą, jai ten, nežinau, tarkim, 50, prisimena tą savo mamą ir tokių su tuo proud, nu, tokių pasididžiavimų ir žiūri į tas raukšlės ir džiaugiasi, kad galėjo jų sulaukti, nes tai tik parodo, kiek tu gyvenime, kiek tu visko patyri, kiek va būtent tas mimikos raukšlės, čia iš viso yra, nu, tai čia yra tavo turi, gyvenimo jau, dalis. Jau, tai, tas jausmas kažkokias yra... parodi, nebėjai slėpti. Jo. Bet man tai net įdomu, kaip aš susensiu. Man įdomu tos raukšlytės. Aš dabar žiūriu, tipo, vis sakau, vat, man jau denda, tipo, čia vat, irgi tos mimikos, ten, bet man visai žavu, tipo, aš šypsiu, aš jas matau ir tokia, fakat, aš taip, nu, tai nebėra toks nupadiruotas veidus, toksai, aš, nu, tokia, taip, moti, aš net moteriškesnė jaučiuosi. Tai yra privilegija, kad mes galim nu, sulaukti tokio amžiaus, kai mūsų tie veidai pasikeičia, matosi, ką aš nesakau, kad oi, pradėsiu žilt, nedažysiu plaukų, nes čia privilegija. Čia kiekvieno pasirinkimas, jeigu kažkas nori, žinai, darytis ten tas operacijas, tai aš nesakau, gal aš irgi jas darysiu, aš nežinau, čia pasirinkimo reikalas. Bet tai tikrai neturi būti, žinai, oi, jeigu moteris nenusidažius žilų plaukų, tai jie jau nesusitvarkius. Mane tiesiog... Ai, jo, va, šitas susitvarkimo momentas man irgi. Bet tu turi prisižiūrėti, neleisti raukšlėms susidaryti. Bet, prasme, metam bėgant, kadangi, nu, aš manau, kad tu tikrai liksi žinoma visą likusį gyvenimą. Tai ir viešas žmogus. Tai aš manau, žinok, keisis dar turbūt nuo visuomenės požiūrė, jeigu jisai nesikeis, tai keisis mūsų nuomonė apie save ir savo išvaizdą ir apie savo senėjimą. Nes, kaip sakiau, man atrodo, visuomenė diktuoja viską. Ir kai, va, tu sakai, susilauki nuolatos komentarų apie savo išvaizdą ir bandai, prasme, išvengti visų tų komentarų, nes aš noriu turėti savo sveiką požiūrį į save, aš kalbu ir apie save asmeniškai, tu vis bandai išlaikyti tą sveiką požiūrį į save, bet tau, blėti, visa ta visuomenė tiek visko kiša, kad tu nori, nenori, pradedi galvoti, tai jo, gal su manim yra iš tikrųjų problema. Taip, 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 taip. Gal mano ten, žinai, tas ir tas tikrai per didelis arba per mažas, žinai, gal man reikėtų šitą pasitvarkyti ir panašiai, gal aš tikrai tokia susenus? Tai gal tikrai man tą pagurklį reikia nusiimti. Nu, suprantat, ką turiu omenyje. Tai kai tu nuolatos tai matai ir girdi, kai tau įkiša vis ir galiausiai kažkiek įkiša galvą. Neprašomi žmonės, nes neprašomi jie tai daro. Tai nori, nenori, tai į galvą įeina. Ar tu turi labai bandyti kovoti su tuo viduje? Aš sakau, aš asmeniškai, mano Romos imperija yra, kaip aš atrodau. Paskutiniu metu tikrai, kaip mane persyvin žmonės, ar aš čia taip atrodysiu, ar jiems per daug, ar aš kaip aš sveriu, ar aš per daug jums sveriu, ar aš kaip tik normalios figūros esu. Ir aš niekada nesuprantu, žinai, aš noriu išlaikyti tą sveiką, man patinka, kaip aš atrodau, bet man žmonės nuolatos diktuoja, prikiša kažką kito, žinai. Tai toks tau neturėtų patikti, kaip tu atrodai. Tau reikėtų dabar pakeisti, žinai, kažką, kur nukeisti yra, kur... Tai. Jo, jo, jo. Ir aš manau, kad nesižiūri, labai... tai blė, tai klausykit podcasto, nežiūrėkit. Žiūrėkit, nu, aš tiesiog pasakiau kaip save, kaip pavyzdį, aš manau, labai daug moterų lygiai taip pat jaučiasi apie save ir tai yra žiauri, žiauri liūdna. Bet kitas dalykas, mes pačios moteris irgi tą darom. Mes pačios komentuojam viena kitai ir žinai, ten mačiau ir komentarų, ten moteris, kurios, žinai, pilnesnės gal yra, oi, čia jau reikėtų susirūpinti storkės, la, la, la. Taip.
Mes pačius komentuojam, mes pačius darom tą patį. Nu, ta prasme, kad jau jeigu mes jaučiamės šūdinai, tai priverskim ir kitą jausti šūdinai. Ir čia yra momentinis vaistas, tu iš tikrųjų. Taip. Pats apie save truputį pasijauti geriau. Jo, nes tas komentaras ir yra, dažniausiai atspindys ne to žmogaus, bet taip pat tavo pasaulio. Yra tas, nežinau, ar žinot, Instagram'e sukurtas gėdos lenta, ar kaip vadinasi, kur kelia, nu šiaip parinktus iš postraipsnių, iš Facebook'o visokius komentarus ir deda Man atrodo, jau dabar deda užtušuotom akim, nu, ta prasme, nes čia, kad nebūtų kažkoks ten privatumo pažeidimas, nors šiaip įstatymiškai, man atrodo, ir tai nebūtų. Bet, žodžiu, deda tų moterų, tarkim, nuotraukas, kurios komentuoja, rašo tuos komentarus. Ir tai yra, nežinau, ar ten specialiai tai parenka tik tai tokius variantus, ar taip yra visada, bet... Kiek praeis ir pažiūrės, jeigu kažkuri komentuoja, tų storą žiūrkė apsirijus lašininę, jinai irgi turės antsvario, ta moteris. Arba aš, nu jau snukis, kaip ten, žinai, kokio buldogo. Nu ir tikrai turės panašumus su buldogu pati moteris. Ir aš prisiekiu, nu kiek aš perėjau tų postų, visur atrodo, kad baisiausiai žodžiais, bet būtent apie savo dalykus. Taip, taip, projekcija į kitus tiesiog. Taip, kas yra būtent jų, tie vadinami insecurities, kažkokios silpnos vietos, ir tu būtent, nu, kai sako, ko pats smirdi, tuo kitą tepi. Ir tai antiek stiprita koreliacija yra tos, kaip atrodo tas žmogus, ir to, ką jisai stumia ant kito, ir tu supranti, nu taip, kad tarsi save... Gerai savo kailyje besijaučiantis žmogus, patenkintas, laimingas, realizuojantis save, jisai niekada nejaus poreikio eiti ir šikti kažkur ant kito. Jam tiesiog nebus reikalo to daryti. Jo. Kitas Tad dalykas, nes ten įkalbėjau su Gelmine, sakiau, lėma, reikia man daug žmonių atfollowinti, ką aš ten Instagram'e seku, nes aš paskutiniu metu tiesiog matydavau mergos, gražuolės, ten taip ir taip atrodo. Aš galvoju, aš nenoriu šitą matyti, man per daug. Jeigu jūs visą laiką tik tai matot, nu tai tikrai sudirgins tavo smegenis, žinai, kažkas yra negerai. Tai reiškia, tik jeigu taip atrodysi, tik jeigu tokį gyvenimo būdą propaguosi, ten, žinai, keliausi. Ganiausiai ir dėvėsi gal. Jo, jo. Tai tik tada būsi sėkmingas, laimingas ir visa kita. Ir taip, o taip laimės visiškai net. Ne, bet man atrodo ir visuomenė tai mato, kad va toks va turi būti žmogus, tada visai sėkmingas ir laimingas, reiškia. Taip, jo. Reiškia, jai viskas gyvenime sekasi, žinai. Ir aš galvoju, aš nenoriu šitą matyti. Aš jau apsivemsiu nuo tų visų video, kur, tipo, mergos filmuojasi save ir show offina ten, žinai, savo kūną ir ką aš valgau, kad išlikčiau tokia kūda, žinai, ar kažkas tokia ir ten matosi, ten rodo savo maisto racioną, kuris ten turbūt net 1000 kalorijų nesiekia, ten nu, tie valgymo irgi sutrikimai, čia jau iš vis atskira tema yra, kiek moterų valgymo sutrikimai. Ir tada mes to girl dinner, kur tipo... Jo, ir mano viena vakarienė turbūt, kai man van menkės yra, jo. Yra kaip tavo visos dienos mylas žalias kokteilis. Aš vakar naktį vakarienį Valgiau krušienų viniotinį, bet su džiavinta kiauliena. Fucking va tokius. Nu, nu, bet niekas nerodo krušienų viniotinį. Visi rodi žalio kokteilį, žinai. Taip. Ir tada aš galvoju, blem, nu aš negaliu rodyti, ką aš dabar valgau. Man reikėtų tik parodyti, kai aš valgau ten, žinai, avokado taustą, kažkokios sourdough duonos be gluteno. Nes tada pradės rašyti, nu tai nėra ko stebėtis, va, tipo tokius dalykus, kai valgau, tai čia va, tau ir numesti reikia, ten prasidėjo tokie. Vienas iš pavyzdžių, bet man social media pasidarė, nu aš labai daug to mačiau. Nebenoriu, čia tipo užsikas mane jau pradėjo klibinti, žinai, vidų mano, kad čia negerai, čia nesveika matyti. Bet matai, tu jau esi tam, kur tu jau supranti, kad tave tai veikia, nes šiaip kiek laiko, tarkim, tu tame buvai ir net nesupratai, kad pasąmoningai tai veikia visą jo, laiką. Jo, aš tiesiog pradėjau jaustis blogai apie save, apie savo išvaizdą ir tas mano vidinis kompasas jau nebeveikia, žinai, ta turi visada vidinį kompasą kažkokį, kur tu turi savivertę, žinai, nu, tipo, ir bandai ją turėti nu, sveika, tipo, apie save, sveika požiūrį į save. Ir tada kažkas man atsitiko, kur aš, matyt, jo, per daug pradėjau žiūrėti, ką komentuoja kiti apie mane ir kažkaip, ką aš matau aplinkoj ir aš supratau, kad ne, negerai, viskas man reikia viso šito atsikratyti, nes jeigu aš tai žiūrėsiu, aš tikrai pasidarysiu kažkokį vėl valgymo sutrikimą, aš nenoriu grįžti tuos šūdus, ką aš kažkada išgyvenau ir aš supratau, kad man jau reikia šitą visą. Labai gerai, labai šanoja, kad atfollowinai. Aš tai, pažiūrėjau, mano viskas, ką follow yra meme page'ai. Meme page'ai sėdžiu, aš sveiksiu į tavo žiūrėsiu, ką tu follow'in ir aš sėksiu. Man reikia meme page'ai. Yra tik mano draugai ir meme page'ai ir komikai, daugiau realiai nieko. Šiaip, kad ir kaip visi sakytų, tarkim, apie visokius ten body positivity, tuos, kad ten, žinai, o Jezu, nu jau matėmės visi tų plaukuotų pažaštų ir strijų užpakalių ir rinkio ant pilvo, man atrodo vis dar, kad
Mažai. Mažai. Ir aš, pavyzdžiui, irgi tyčia seku ir tokius puslapius, ir irgi, kad matyčiau tos vaizdus, nu, nuolatos, kas yra realybė. Nu, ties, aišku, kad tu ir taip žinai, kad tai yra realybė. Bet vis tiek, kai tu nuolatos matai tik tą, žinai, tobulą kažkį vaizdą, tikrai lengva pamiršti. Ir va, čia aš vienas turiu visus tos, žinai. Tai aš iš kelionės kėdau, kur su bikinių tipo video, fotkės ten tipo video ir kažką, irgi bernai tipo vadėjo, ten kėdų ir tipo, kas to rūdiukė? Ir tipo, ir aš suprantu, kad čia greičiausiai tiesiog norėjo kažkaip, kad atkreipčiau dėmesį, žinai, kur tie labas, kad tu neveikia, taip, nes netrašyti. Taip, davai žinai, parašyti. Yra patampimas už kasų. Taip, bet, tipo, bet tu suaugęs vyras, toks šūt, kad tu galvoji, kad čia kažkoks interakšnas ir aš, nu, tipo, ir aš ignoruoju, tipo, netrašau, bet... Visą tai, kas socialiniai medijoje ir aš manau tikrai irgi susiduria merginos ten ir iš vyrų visokių komentarų prisiklauso ir prirašo nesąmonį visokių iš nežinia, iš kur jie atklyda, nes kartais pas mane tokių užklysta, kur iš kur tu čia atsitūri? Aš neturėtų būti, mano žinai aplenkoj. Dėdė kažkoks rašo tiesiog. Nadulė. Tai aš manau, kad paveikia. Nu tai. Tai paveikia tave, žinai, kad ir čia vat, buvo tas patampimas kasų. Mm-hmm. Nu, jeigu aš blogai jaučiuosi apie save ir tu tai parašai, nu tai aš... Ir dar jeigu tam modė ten, žinai, kur menkės, kur taip taip pat ant spogai ištanda, dar prasčiau apie save jautiesi ir taip parašo, kad tu storuliukė ir taip Pisk nachai, pisk tu nachai. Blok? Ra nachai. Ne, bet nu, tipo, nu, piso per smegenis. Mane žodžiu, tikrai... tai yra toksiška, aš bandau kuo mažiau dabar tame būti ir tikrai jaučiu skirtumą, daug geriau jaučiu. Nu, tai ir maladės, ir aš džiaugiuosi už tave. Nu, ir šaunuoju. Memo page reikia daug. Memo page, yra vienas latviškas memo page'as, kur ten, nu, latviškai, jo, kur viskas latviškai parašyta, bet tu pusiau suprant ir žiauri jokingai, yra čiešanas vadinas. Nu, žodžiu, kas norėsit gerų memo page'ų, nuėkit, ką aš follow'u, pažiūrėkite. Aš tikrai. Panas, ar kada nors buvot prisiderinę prie ledų marškinėlius? Ne, bet mačiau, kad įnydė dažnai taip daro. Tai noriu ir aš. Ir pagaliau tai pavyko. Žiūrėk, gerai atrodo. Jo, tai čia, jeigu ką, nauja ir labai nuostabi kolaboracija Karkar ledų ir Egiboj. Tai kaip matote, mes dėvime nuostabius Egiboj marškinėlius. Pas mane yra Boys Cry, actually. Net labai gerai. Time is money. Čia mano geriausias man patinka. Pas mane yra Game Over arba Game Lover. Ir mes turime nuostabius ledus. Tai taip pat kolaboracija su ironiškom žinutėm. Pas mane, kaip ir sakiau, yra Boys Cry. Tai čia yra kramtomosios gumos skonio ledai su tikra grėtinėlė. Aš labai noriu. Pas mane yra What the Duck. Ir be to, čia yra viskas dizainerių piešti. Tai visos pakuotės yra irgi dizainerių pieštos. Maniškis yra raudonų uogų skonio, pavyzdžiui, ir yra veganiška versija ledų. Ir netgi jie yra praturtinti kofeinu. Vietoj kavytės. Pažiūrėkit! Gerai. Kokie geri. Wow. Marškinėlė, palapas mane. Tai Egi Boy. Aš irgi marškinėlius turiu. Kaip gerai atrodo. Jo. Tai žodžiu. Karkar ledai ir Egiboj norėjo sukurti tokią kolaboraciją, kad būtų išskirtinė ir kad tiesiog ledai atrodytų kitaip ir mes norėtume juos pirkti ir norėtume juos valgyti ir skanauti, tai jums tikrai pavyko. Ir galite apsidankyti Karkar ledai Instagrame, pafollowinti ir turėsime po to jau prizų galėsite laimėti šitas maikutes. Taip, jau visai netrukus galėsite laimėti tuos marškinėlius ir man iš tikrųjų Egiboj labai patinka, aš turiu jų ne vienus marškinėlius ir taip ir labai faina, kad yra išlaikytas visa jų stilistika ir tas cinkelis tokių ironiškų. Nes jau nemažai metų, aš irgi jau stebiu juos. Labai... Game Lover, pavyzdžiui, čia yra, aš manyčiau, tokius marškinėlius galėtum padovanoti savo kokiam nors manipuliuojančiam vaikinui. Arba manteliui, kadangi žaidžia. Šiaip tinka ir šitie, nes jis būna verkia. Aš realiai norėdau, jeigu jam... Taip, nes vyrai verkia ir nieko čia tokio. Tai taip. Vyrai, verkit ir valgykit ledus. Irgi jų reikia. Beje, šitas skonis, kramtomąja guma, yra kažkoks... Wow, tiesiog wow. Aš neatsimenu, kada tokius skonius grėtininius ledus valgiau. Man tai jie tikrai gražiausi, bet antyti irgi. Antyti ir žiūrėjau kiut. Maniškai labai faina, kad yra šerbetas, tokie tikrai labai gaivus. Kad yra šerbetas? Vykdam. Taip pat tas atina pavasaris, atina vasara. Aš jau prasidėjau savo ledų sezoną, nežinau kaip jūs. Čia po atostogu, ne? Jo, po atostogu grįžau, gal prieš savaitę išėjau Pilies gatvę. Viskas, noriu ledų. Man viskas dar vat, jau
Jau pabiškai ir oras geras, tai. Ir šiluma. Iš vis per Velykas sakė, kad bus plus 20, hebra. Kada paskutinį kartą per Velykas buvo plus 20? Pats laikas, va, išeiti lauką, išeiti parką su draugais ir įsigyti šių nuostabių ledų ir jų paskanauti. Marškinėlius. Niam, niam, karkar. O va čia kalbant apie visas ten dietų kultūras ir panašiai, ką mums metų metus žurnalai sakė, straipsniai sakė, internetas sakė, tai atsimenat buvo mada to liemens treniravimo, waist training. Tas, kur diržas. Korsetai, diržai, visokie, kur taip, ten. Taip, bet iki šiol, man atrodo, yra. Taip, čia... kur visokias magnetinius šūdus. Ne, bet vala, yra kur yra korsetai, kur tiesiog suveržia žiūrį, o yra šitie butterfly abs. Taip, galim kalbėti pirmą apie tą, kurį suveržia korsetą. Aš pirmą kartą, man atrodo, pamačiau, Kim Kardashian buvo su juo kažkada. Ir aš supratau, kad tai yra dalykas. Ir atsimenu, kažkaip buvo išpopuliarėjęs ir čia Lietuvoje jo. Kažkada jisai. Bet matai, nu tai yra absoliučiai visų pirma laikinas efektas, o jis jo. Kažkiek ir gali taip sumažėti, nes tavo tiesiog vidinius organus suspaudžia ir jo. Jie kuriam laikui būna suspaudę. Bet jie pa vėl atsistato. Jie vėl atsistato, bet tau tiesiog sutraumuoja kuriam laikui ir tai yra žiauriai nesveika. Taip, bet, taip, nu, bet tam vakarui jis tiesiog nedėta. Bet čia kita, kai yra sliminantis ten kažkiek triusikai arba tiesiog kažkiek jo, kur tau reikia kažką aptemti, bet čia jau realiai tu nori formuoti savo liemenį kažkaip, kad jis mažėtų, žinai. Aš atsimenu, po to kažkada mačiau kažkokį video, kur, žinot, yra tokios išprotėjusios, kur visada korsetus nešioja moteris, kur ten tą liemenį pasidaro tokį, taip. Kur aš neįsivaizduoju, how you're alive, bet tipo jis toks tampa. Kur viskas na vietą kepenė su skrančiu su plota jau, žinai. Taip. Ir aš įsigandau, gal niekada gyvenime nepandysiu šitų nesąmonių. Ne, nu ir gydytojai sako, tai yra ne. Taip. Aš nekalbu apie tai, kur ten būna, tarkim, po gimdymo, kažkokie laikinai, kur tiesiog prilaiko. Yra tokie, pal. Jo. Bet jie visai kitokie turi... Nu, paskirti, tai nėra, kad tavo ten sutraukto, tiesiog, kad greičiau į vietas ten viskas atsistatytų. Aš galvoju, kad tiesiog, kad nenukrystų ten kažkaip. Ne, tai yra ir organai iš vidaus neiškrystų. Proteinas ištampytų. Sulaiko viską, žinai, kaip pampersas. Žinau, kad yra ir ko laukiasi kažkiek diržai, bet nu tiesiog prilaikantis, taip, taip. Kad nebūtų sunku tą pilvą. Žodžiu, ten atskira kategorija, dar kažkada gal sulauksim šito, šitų temų. Veido joga ir visi manomi prietaisai susijęs su to. Guoša, roleriai, kobido masažai. Nu, aš tai tikiu. Tikė. Ir pati kartais padarau. Ir man sakė ir... Bet dabar žiūrėk, kalbėjomės apie tas raukšles. Ką mes tai darom tada, jeigu bijom, nebijom pasenti? Nu vis tiek vat reikia. Pankštintą leidėlį. Hipokritas. Nu, hipokritas fucking esam. Ne, nu, aš tai... Nežinau, čia yra limfos pratekėjimai. Iš tikrųjų, tai stebuklo kažkokio nepadarys. Tai tiesiog yra... viskas išstumdo limfą tiek... Kad mažina raukšles. Mankština veido raumenis, tam, kad veidas išliktų kuo ilgiau jaunės. Iš tos pusės, o tai kodėl mes ir kūną savo treniruojam galim, taip, taip. Palikti savygai, tai aš šitoj vietoj nematau. Bet tu nesileidi kažką po odą, tu nevengi emocijų, tiesiog tu išstumdai. Nu taip, aš tai vertinu taip pat kaip kūno sportą, tiesiog aha. Daug rečiau tą darau ir nesitikiu jokio rezultatą. Beje, man malonu. Tai yra... Beje, skaičiau, kad tu kaip tik, kai darai ten visokią veido jogą, ir jeigu netaisyklingai darai, tai gali pakenkti savo ir greičiau įsvaryti raukšles. Nereikalingas. Jo, aš irgi šitą gerai. Apie veido jogą būtent, bet apie savi masažus. Da, tai aišku, jeigu neteisingai ir per daug agresyviai darai, tai su viskuo gali pakengti. Ir su roleriais gali pakengti, gali prasidurt. Nežinau, ar matė. Bet su tais roleriukais, žinai, kur sienom dažyti, irgi varai tiesiog visą. Aš masažuosiu. Nežinau, ar matėt, Instagram'e dabar irgi visur vaikšto toks, nu, žinot, kur pradeda mesti reklamą, nu, kažkokie sponsorto. Mm-hmm. Ir aš porą kartų taip jau pagavau, kad ilgiau žiūriu, nu, žinai, neperjungiu iš kartų ir tada man pradėjo žiūrį daug mesti. Žodžiu, yra tokios dabar nauja mada, kažkokios infrared, tipo kaukės tokios. Aš pasakosiu apie tai. Gerai. Mačiau labai. Ir ten casual rodo, kur moteris su to raudono kaukė pjausto ten. Jo, kur tai va krugerio kažkokio. Korletukus nebažiai grįžta man tas namo, aš bet čia yra labai dabar madoj. Taip, taip. Ir iš tikrųjų tai yra geras dalykas. Sugrįšim prie to. Gerai, ketvirtas. Dantų valymas, dantų pasta su anglimi ir šiaip visi dalykai su anglimi. Ar atsimenat, buvo mada valytis tą juoda dantų pasta dantis, nes jis yra su anglimi ir visi galvoja, oi, čia tikrai balins dantis. Ir balina, nes abrazyvas, bet nesveika labai.
Jo, jo, bet tai, bet tai nėra, ta prasme, nėra geras, nu, ta prasme, tai nėra geras dalykas, ir tai nesukelia. Jo, bet tai nesukelia kažkokio didelio efekto, ar taip, ar taip. Čia tas pats kaip su kokosu aliejum skalaut burną ir tikėtis, kad tavo dantis išbalins labai stipriai. Tai taip nėra. Tai, bet atsiminat buvo, aš atsiminu gal prie kokios 7-8 metus, tai buvo tokia mada. Dabar labai neseniai ir buvo tie anglies milteliai, kur tiesiog kurieliai, jie kainuodavo parduotuvėse po 5 eurų, anglies milteliai tiesiog, kurieliai tu gali angliuką susitrinti ir pasilygiai. Taip, taip, taip. Čia pasikėpi šašnyką. Gal tai kokių AliExpressų prisisiuntė ar kažkas ir visi darydavo brandus, tipo tų juodų dantų pastų ir visokių šiaip kaukių veido juodų. Taip. Visokių nesamų, viskas buvo jodos spalvos, nes tipo anglis viskam čia, ble, tinka. Tai buvo, nes, nu, it's a new thing buvo atsiradęs ir visada labai užhaipina naujas dalykas, va, tipo kažkoks atspalvės. Kol neįrodyta, kad neveikia, tol bando, žinai. Ir aš esmenu, aš irgi su ta dantų pasta valydavau su tuos dantis visokai. Budulis. Kaip budulis, visiškai, atrodo. Nu, ir ten man kartais net liežuvis nusidažydavo jo, tai ten, tvarsime, nebuvo. Jeigu veiktų angliukas, tai Rimas Šapauskas būtų žoskai baltais dantis. Jo, jo. Tobuli, holivudinė šipsena. Jo, reikėtų pasižiūrėti, kaip jis betonės, taip, nu, kokį 2 metų žmogus tą praktikuoja. Tai matytume šiaip redai. Čia geriausias pavyzdys. Jo, redai. Nes aš nemanau, kad jis ten guašo tepasi, žinai. Ne, man atrodo, kad su angliuku, aš net lyg girdėjau kažkiam interviu. Įdomu būtų, tipo, ką jis ten galėtų tušo, tiesiog kokių tušų išsitevo. Kitas labai įdomus dalykas, ką mėgsta daryti Holivudo žvaigždės, tai vaginos garinimas. Jo, jo, apie šitą aš girdėjau. Kas čia, blėt? What the fuck? Ten kėdės tokios. Ai, čia tas. Perdi bulves, nuimi puodą. Aš galvojau. Ūkiškai. Nežinau, ar bulvų norėtume aromato savo dzinzai, bet... Ar bulves norėtum mano dzinzės? Ar man to savo mišrainiai norėtum mano dzinzės aromato? Maniškiai kvepia rožėm. Aš galvojau čia kaip ta, kur garinis daigintuvas yra rūbom ir tipo, kad tu pasipaš. Tai yra specialus aparatas, tas garinimo aparatas, tu tiesiog atsisėdi, ten užsidedi rankšlasti ir tipo garinti savo vaginą. Nu tai va, aš šitą mačiau, bet tipo, kad tu atsisėdi, bet aš, tu kaip pirma pasaky, kad garinti, tai aš tiesiog, kad tipo, pasimti. Veipi, bet realiai veipinti su šiandien. Bet realiai kaip Tailandė yra tas, kaip tas šou vadinasi, kur ten, žinai, kamoliukus, ping-pongą ir man atrodo, kažkas buvo dabar ir pasakoju, kad veipino. Jo, veipuku, tipo, tik tai su vagina. Bet įsivaizduok, tipo, nuvarai ir to bičias kaljeną pakirio. Arba tu paimi tą šlangą ir žiūrėk, pro čia ir išputi pro burną. Ir tu, aš žinai, darai ratukus. Širdutės formą. Va čia tai šau būtų, va čia tai... Aš norėčiau, kad mano vagina galėtų taip daryti. Reikia treniruotis. O jūs neturit... Kegelį reikia daryti. Tipo, ir neturit... darai kegelį ir įnaru. Tu daug... Neturit tokio intrusive thought, kad kartais aš, pavyzdžiui, susimastau, kad manau, kad jeigu aš pabandyčiau tą ping-pongą, kad man pavyktų. Aš kažkodėl... Nemanau, kad ten taip sudėtinga. Man irgi netrodo baisiai sudėtinga. Tu esame, nes, nu, moters vagina, nai, vaiką išnešioja, nai, tu esame, mes kūrėm stebuklą. Tai? Nai gali nešti tai čia didelį svorį. Jo, čia rutuliuką išspjauti, aš manau... Skambinkit man. Aš manau, kad čia birponga mes galim žaisti. O šiaip, vat, vaginos garinimas sakoma, kad padeda vaisingumui, stabdo įvairias infekcijas. O aš kaip tik girdėjus, kad yra negerai pažydžia tą natūralią tą mikroflorą ir tipo. Aš girdėjus trečią variantą, kad tipo, kai sudrėkina, tada lengviau bakterijos pereina, vaikšto nu, iš šiknos į vaginą, kad lengviau pereina ir pasis uždegimas. Nes yra, kaip vadinasi tas, nes yra tarpvietė. Arba nežinau, apie ką tu. Tarp... Žirmūnų tiltas. Vadinamas. Jo, žirmūnų tiltas, tarp užpakalio ar vaginos. Tai tarp vietė. Tai va ten... Nu, ir per ją perina, nes ta ureoplazma, ar kaip tenai, tipo, nu, kuri sukada pasiės uždegimą vyro, tiesiog bakterija, tipo, lengviau suvaikšta, nes vyram dėl to jie sunkiau, nes pas juos įplėni, kad veitų. Ir, tipo, kad garin... Labai ilgas kelias bakterijai. Jo, kur, tipo... ne, kur be šansų, kur irgi bakterija su vaikštinė eina, tiesiog. Eina kaip pirštai šikna iki šio. O, plėtka. Ir tik kai nykšti. Tada lengviausiai. Tada bakterija. Jo, nes visas tas siuks ir atsirado nuo to.
Du nykščiai iškina. Gerai. Blema, mačiau kažkada. Tiesiant vaginą, aš manau, tu pabaigsi dar, bet apibendrinant, aš nieko nedaryčiau perteklinio, nu, jeigu viskas gerai, kam dar man ten tos garus iš. Aš esu darius vanelės, tipo, vat, kai buvo sunkius pusės uždegimų, kad medetku arbatą, tipo, ir... Tyliai, save šotą. Medetku, medetku vanelės. Jo, aš pamirkau cukrumą farau ir tada susipilu, tipo, šatuką. Margaritas, blema, darydavau. Medetku margarita. Ne, tai tą ir darydavau, tipo, ten nusipirkus buvau specialiais, ar pagal savo šikną matavau tas kasbinių bliūdą. Na, čia aš svariau senokus tiesiog ir sėdavau į bliūdą. Jo, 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 ir sumatavau ant šiknas gerai tiko. Ir, tipo, darydavau ir tada, tipo, ir tada sėdėsi bliūdą tiesiog, va taip sėdė ir žiūri, teidė, kad bliūdė. Jo, jo, bet padėdavo, tu matu kažkaip. Bet geriau pasijūsdavai. Jo, nu, nes ir šiltas, kaip tu pasėsi uždėjimai, irgi, tipo, ta šiluma ir dar, tipo, mediatkos ten dezinfekuoja, bimžinkas ten yra, tipo... Nu, aš nežinau, šiaip jaučiu dar galvojos, nes dar buvo ten parašyta, kad jaunina, tipo vagina, nesgi vagina irgi sensta. Tai krenta, galinimas, krenta. Jo. Raukšlėsi. Raukšlėsi. Tai galinimas, tipo, alia, irgi padeda. Bet čia, sakau, take with a grain of salt šitą informaciją. Sulčių dietos visos klens ir visokie specialūs gėrimai. Kaip aš atsiminu, perskaičiau, kai buvau paauglė, kad, man atrodo, Beyoncé geria šitą, kai detoksikacijos laikosi, taip. Kad kajeno pipirai, obolių sidro actas, citrina ir dar kažkokius ten vanduo, man atrodo, jo. Ir tipo, kad šitą geria ir jai ten viskas susitvarko ir jinai ten svorį meta ir panašiai. Mm. Ir kiek esam iš tikrųjų girdėję visokių, jau pradėkim nuo to, kad šiltas vanduo su citrina. Obolių sidro ten actas ir panašiai. Čia tik dėl gliukozės šito šuolių gali padėti actas, bet jis nėra kažkokia kūdinimo priemonė. Ne, ne, ne. Ir... Tai žinai, atrodo, kad toks psichologiškai viskas, kas graužia, turėtų ir riebalą nugraužti. Dėl to, žinai, ananasą valgydavo. Aš iki šiol atsimenu šitą legendą, kad ananasas turi minusinės kalorijas. Tipo, kad jis neturi kalorijų, nesat šitą girdėję. Salieras. Bet kad, tipo, ananasas, kadangi ananas? Jis turi tokį graužimo efektą, nu tikrai, kad, nes, žinai, tai va ir visi pipirai, imbierai, nu atsit viskas, tipo, skatina metabolizmą. Bet tai, aš atsit, manau... ananasą, tu jeigu pakankamai privalgysi, tu kompensuosi visą tortus, kuriuos tu suvalgy. Nu, tai čia aišku, kad bulštas. Bet manau, žinai, kas tie visi pipirai, kad jie, matai, jie nu, pakeitė tavo kūno temperatūrą, aš manau, kažkai kraujotaką greičiau pravaro, nes tipo tas sureaguoja karštį. Aišku, tu degini kalorijas. Jo, bet tipo, nu, ne tokiais kiekis, aš manau, gal 15 kalorijų kokius degini. Sulčių dietos, visi šitie klens, visokie specialūs gėrimai, pagrindinė jų mintis ale toksinoms pašalinti. Pagrindinė mintis užsidirbti pinigų. Taip, realiai. Bet, nu, bet tu ir namuose gali, žinai, pasidaryti taip. Šiaip natūralių dalykų. Aš manau, bet... kad tipo, tam žarnynui vis tiek jie padeda kažkiek, bet tu turi šalia kažką daryti, nėra, kad tu, vat, kaip aš pisiu kuršienų viniotinį, užgersiu cleansing ir tipo, va, rock'n'rollas, aš jauri. Jau, nebus, kad ta nulė išeina, na, čia tiesiog, na. Bet esmėtame, kad jokių nėra mokslinių įrodymų, kad, pavyzdžiui, detoksikacija neįvyksta mūsų kaip pačių organizmas tai padaro. Mums nereikia pagalbos, jeigu mes ten neturim kažkokių labai didelių sutrikimų, ypatingai organų ten kepenų ar inkstų neturim jokių sutrikimų. Tai man jokios pagalbos iš šalies nereikia, tas organizmas pats viskas. Tai būtent varko. Taip, kad net sveikam žmogui nereikalinga, tai yra būtent organizmas. Tu kaip tik, ten, pavyzdžiui, jeigu geriau obolių sidrą ten kiekvieną rytą ir jeigu tu, pavyzdžiui, turi didesnį netrukštingumą arba ten, nu, kažkas tau ten kaupiasi, tai tu kaip tik kenki savo skrandžiui, iki gali prisivaryti iki opų. Jeigu geri ten kiekvieną rytą ir nesupranti to. Taip, taip, taip. Actą, ne sidro jaučiu. Sidro actą, obolių sidro actą. Kiekvieną rytą sidro irgi gal nerekomenduosiu negerti. Ne, labai. Nebent nori geresnį, kad dar tai kitą turėtų. Ta prasme, arba ten, kur citrina ir šiltas vanduo, tai ten iš visokių mokslinių nėra įrodymų, kad čia kažką padeda. Sidras yra tiesiog mimozytė tokia lengva vietinė. Obolių mimoza. Taip, taip, taip. Tai man vat, šitie irgi atsimenu labai daug visokių zviozdų ir apskritai kiek ten rašydavo, ne, kad jo. Geria tos visokius sultis, detoksinis. Ir ten viso, man labiausiai patikdo, kad ten tipo vos ne salierų nuovirus, ten kažko, vas, dar su tais nuovirais pastovi būdo kažkoks nuovirus. Ir žinai, kas yra man labai įdomu, kad vis dar tas džius dalykas yra labai populiarus, ten žinai, tas sultis gamintis iš daržovių ir vaisių, tai jūs jau geriau tada smūti pasidėti.
užsidarykit, bent fiberio daugiau liks, nes tas sultis, kai išvarai, tai lieka realiai, jeigu ten vaisius, o ne varai, tai realiai lieka cukrus ir visas fiberis lieka aparate. Tu nieko nebegauni. Nu, ta prasme, koks... Ne, arba tave nauda iš... Žinai ką, tipo, aš atsiminu, tipo, išspaudžiu aš sultis ir tada išdykusiu ten kepo pyragus. Prie, davai, pisam dar papildomai cukraus, išvarėm visą ir dabar dedam papildomai ir išsikepam. Ir, taip, ir tada geria sultis. Jo, arba pyragus. Genius. Mes žmonės esam nustabus. Ir tikės, kad detoksikuoji save. Oi taip, iš karto veidas koks tai. Gerai, dar viena procedūra, tai yra PRP, vadinama procedūra plazmo liftingas. Tai yra odos atjauninimo procedūra, kuris odos atjauninimas kraujo plazmo vyksta. Jos metu į odą suleidžiamas visiškai natūralus produktas, kuris pagamintas iš paties paciento kraujo. Ir šią procedūrą labai mėgsta Kim Kardashian. Čia, kur tavo kraują paima iš tavo venos. Atskiria plazmą. Tada ten sumakaluoja, atskiria plazmą ir tau tepa ant veido ir injekcija leidžia, kad ten tipo, suleidžia tą kraujo plazmą į tave ir tavo oda tipo atjaunėja. Jo, aš apie šitą girdėjusi, kad labai skausminga procedūra, aš pati nebandžius. Tai tiek. Turbūt kažkokia yra kažkoks poveikis. Jo, bet ne, aš nenorėčiau. Mano veidas geriausiu atveju veido kremo gauna viskas. ne, aš net nematau, kodėl, kam tiek kankintis, skausmą. Čia jau toks, biškai, jau man too much yra. Nu, žinai, taip, tu kažką... Kur jau kažkokias... nuėjot per tolis šito jau. Jo, jau, one step too far. Ir čia vėl viskas į tą jaunystės kultas sudeda, kad tu jau net nebesvarbu, ar ten skausmas, neskausmas. Bet žinai, bet vat, mums atrodo, kad, nu, tipo, Braugia, too far. bet, tipo, bet kitiems vat ir atrodo, kad ne, tai viskas ok, žinai, jiems kiti dalykai atrodo too far, ten, žinai, kur ten... Jiem atrodo too far mūsų ledų porcija prieš miegą suvalgyt. Sakau, čia kiekvieno pasirinkimas, kad Kim darosi, tai aš suprantu, nu jos veidas yra jos biznis, tarsi, jinai turi daryti viską, kad atrodytų gerai kuo ilgiau, jeigu nori ten užsidirbti daugiau tų pinigų greičiausiai, ar parduot savo kažkokias ten, žinai, odos priežiūros priemonės, tipo. Tai čia yra darbo dalis, man atrodo. Bet daro daug moterų šiaip, kad nesentų, tipo. Gerai, dar viena kalbant apie skausmo procedūrą. Gwyneth Paltrow daro apiterapiją, kai žmogus specialiai, tam naudojama specialiai bičių nuodai, kuriuos suleidžia arba injekcijomis į tavo veidą, arba šiaip, arba įgėlė pačias gyvos bitės tau. Nu, tarsi, man Gwyneth yra aukščiausio levelio. Ten yra moteris... Wow. Tai padeda tipo atsikratyti chroniškų ligų, uždegimų, randų, gydo tokias ligas net kaip artrita. Tai tipo, kad bičių nuodai, tas venom vadinamas, padeda tipo žmogui ir kad ten būtų dar geresnis poveikis, pačios bitės ir tavo gelt. Aš kažkiek logikos gal tame ir matau, nu tikrai yra vaistų kai kurių, nuo kai kurių ligų, kur yra daromi iš nuodų, pavadinti, gyvačių, ar kažkokių kitų nuodų. Bet Gwyneth yra bandžius ne vieną kartą šitą procedūrą ir sakė, jinai itin skausminga yra, nu tai aišku, plėt, kai tave sugelia pytis. tai aš nežinau, kam patiktų. Aš tiesiog negaliu patikėti, iki kokių kraštutinumų žmonės varo, kad geriau, kuo ilgiau atrodytų, ar ten, žinai. Bet lema, žinai, kaip pagalvoju, man, pavyzdžiui, lazerio naikintis plaukus irgi šiaip skausminga buvo, šiaip ir taip pat tu tesi vis tiek neskausmingas dalykas. Nu, vėlgi, nu, mes turime būti be plaukučių jokiugi. Taip mes, visuomenės surėdžius. Taip, mes turim būti kaip 12-metės mergaitės. Jeez. Krioterapija, šalčių terapija. Naikina tipo riebalus, stabdo odos senėjimą, padeda stiprinti imunitetą, greitina medžiagų apykaitą. Esu bandžius. Aš, bet man... Nu taip, dėl sveikatingumo aš suprantu, bet ten dėl visokių, kad man mažina riebalinį sluoksnį. Aš norėčiau pasakyti, kad mes Lietuvoje pusę metų turim nemokamą krioterapiją, tiesiog išeik į lauką. Tai aukus krioterapija visą laiką. Nu bet ten, žinai, ten daug stipresnė temperatūra. Man buvo baisu. Nu, o ką tu dar veidai? Ne, kūnui aš ėjau sanatorijai. Ir aš atsimenu, ten davė tokius veltinukus užsimauti, pirštinės užsimauti, kepurę. Ir eini į tokį aparatą, kur tenai minusas labai milžiniškas yra. Ir tenai aš buvau kelias minutės, man atrodo, pusantros ar dvi minutės. Jo. Ir, nu, tikrai pasijaučia. Galiu pasakyti, labai keistas jausmas. Tada užsidedi iš karto, nu, tą nuogas būna, aišku. Mm. Tada užsidedi tą halačiuką ir kai ėjau, tai aš atsimenu, kažkas pradėjo daryti man viduje ten
Nesupratomu organizmas, kas vyko. Šokas organizmas. Jo, jo, taip. Ir man atrodo, dėl to šoko aš tiesiog daug adrenalino gavau ir, žinai, tiesiog, o, energija, taip. O, čia dar kažkas. Nu, žodžiu, man taip buvo toks. Tai čia tie, kur eina žmonės, ir tai ekitės, taip irgi tiesiog tu gauni tą... Nu, taip, arba kur yra net, tipo, kas rytinis, tas cold plunge, kur turis taip, visą tai čia pasimerkti. Irgi tos visos ledo vonios, šalto vandens vonios, tiek veidui, tiek kūnui. Mm-hmm. Tai jas rekomenduoja tik tai, jeigu kūnui, jeigu turit kažkokius uždegimus arba raumenis labai skauda, tarkim, ten patempėt per kažkokias labai intensyves treniruotis sportinkai labai tai mėgsta. Kur, man atrodo, yra ir moksliškai įrodyta, kad psichologiniai būkliai labai gerai yra šitie visi cold plunge'ai. Ir, pavyzdžiui, man tas jis iki šiol, tipo, kiekvieną rytą, nu, po žiaurį šaltų dušų ten stovi. Ir jam tipo labai patinka ir sako, nu tipo jis labai atsibunda ir žiauriai gerai. Bet eina ta jaučia tokia liūdna muzika. Wait again, in the ir tipo bėga tiesiog. Ne, vartas. Tu ten taip ramiai nepastovėtum, jis tokia taip daro. Ok. Sik. Sik. Limfodrenažinis masažas. Aš šiaip apie šitą šūdą ir pastovi girdžiu, nesuprantu, kas čia yra. Čia yra toks masažas, aš esu vienam buvusi, tai kuris tavo limfą išmasažuoja. Žodžiu, mes dažnai sukaupiam daug limfos, nu, tarkim, jeigu tavo limfos sistema, gal taip, jeigu tavo limfas, žodžiu, gerai nevaikšto, taip kaip turėtų vaikščioti, nes yra ten dėl kažkokių priežasčių, tai šitas masažas padeda tai limfai suvaikščioti ten, kur jinai turi, nes, tarkim, būni ten bloated, arba ten labai žino, daug vandens, nu, ten mokosi, žinok, ten specialias vietas, kur būtent limfa per kur teka, tas vietas ir masažuoja. Nes, tarkim, ten darosi, aš pastebėjau, kad tuos limfodrenažinius dažnai darytosi prieš tam Victoria's Secret, tam tie modeliai, prieš ten jų tą įjimą podimų anksčiau, tada ten prieš visokius Oscarus, visokias Met Galas žvaigždės darosi, nes, tipo, jeigu tu turėjai kažkokį blautinimą, ar ten tau susikaupęs vanduo yra kažkur, kažkokie toksinai, tai, tipo, tas išvalo. Aš bandžiau Bet ten kažkaip man pilvo labai daug masažavo. Bet man sakė, kad nu realiai, kad net nereikia man, nes tipo pridėjo rankas ir iš tikrųjų, nu pasako, man atrodo, kur jautės, kad pulsuoja, sako, nu va čia limfa ir taip, jinai labai gerai vaikšto, nes jeigu tu sportuoji, tau nereikia papildomai dar, kad tau ją stumdyti. Jo, čia pati, tik jeigu problemų. Tai yra problemų, jo. Bet... Nereikia irgi persistengti su tais masažais, iš tikrųjų, jeigu nereikia. Nu, žodžiu, aš tai grįžtu prie to pačio, kad viskas, ką tu darai, jeigu tu esi šiaip sveikas žmogus, tai tau nereikia ekstra šitų visų žingsnių eiti, jeigu tai nėra kažkokios sveikatos problemos, o šiaip mada tiesiog tai daryti. Raudono šviesos terapija, čia apie tas kaukis tu kalbėjai. Tai šiaip raudono šviesa padeda aknei ypatingai ląstelių atsinaujinimui, sumažina uždegimą, raudonį, kolageno gamybos skatinimas ir galima vat namuose su ta kauke vaikščioti, naudoti ten tipo pabūti. Kažkiek minučių į dieną ir taip panaudoji. Tai jo, man, pavyzdžiui, pasakojo kosmetologiškai, tik jos klausiu dėl tos kaukės, ar čia nesąmonė, kad būna net po operacijų rimtų į tą infraredo, žodžiu, visą tą kambarį leidžia žmogų. Ir kad iš tikrųjų greičiau gyja ir ten žaizdos ir randai mažiau formuojasi ir taip toliau ir panašiai. Bet aišku, sako, jeigu tu internetu per kitą kaukę, tu nežinai, kokie ta lemputė, ten gali būti tiesiog raudon. Nu, žinai, aš nusipirksiu kalėdinių lempučių raudonos spalvos ir apsiniosiu veidą. Taip tos kaukės. Tos kaukės yra labai brangios, aš važiau ir 1000 eurų kainuoja. Ką? Jo, tos geros, labai... nu, tos tikra raudonos šviesa, jo, 300, 400, bet įsivaizduoju, jeigu nusipirki tiesiog raudoną lemputę už 1000 eurų. Bet gal placebo efektas. Mano viena pažįstama, aš esu, jos mačiau, kad pradėjo šitų užsiminėti, kad tipo, padarė savo, tipo, išleido liniją šitų kaukių, tai nežinau. Aš irgi, bet taip žiūrėjau tokia, jau buvau nuėjusi kito pirkti, sėdėjau krepšę ir tokia... Nu, bet ar man reikia? Nu, vat, ar man reikia? Ar tikrai? Tai galvoju, dar palauksiu, pažiūrėsiu, nes dabar galvoju, ant vasaros, čia naujas dalykas, gal pigs, gal ateis naujų modelių dar tenai tų... O gal paaiškės iki vasaros, kad čia labai kenkia. Jo, nes vat, kai naujas dalykas, vat, nu, visi... Bet tu šviesų skirtingų yra, tai ta raudona būtent yra... Nu, tai ten vat irgi raudona. Bet yra ir mėlynų, ir žalių. Yra mačiau kaukų, kurios keičia spalvą ir savyje turi visas tas spalvas. Tiesiog kaip lėdai užtėdiko uždėti, tu tiesiog pas save irgi mirksi. Aš bijau įkristi. Su teisų bičiu žiūri tiesiog tėdiką. Ir taip, tu prisigauti tėdiką. Jo. Arba tu vietoj tėdiko mirksi tiesiog. Bet tiesiog vaikai taip, nusileidžia kalėdą, žinai, ir tu vietoj jėgdė stovi ir tiesiog mirksi tau iš lempos. Keitis spalvas. Kaukės. Kaukės. Nuo tolinių pulių. Jo, tai vat labai madingas dalykas dabar šiaip vakaruose. Vėl grįžtam prie Gwyneth Paltrow.
Joni kiaušiniai. Ką? Joni kiaušiniai yra vaginai skirti kiaušiniai, pagaminti iš akmenų arba kristalų specialiai. Tai yra, gali būti kvarcas, nefritas, obsidianas. Jie sukurti, kad galėtum, tokio dydžio, kad juos galėtum įsidėti į vaginą. Ir jie padeda atstatyti moterį tam po gimdymo, stiprina vaginos raumenis, hormonų balansą ir užtikrina gerą moterišką energiją, nes taigi yra akmuo kristalas tavo viduje. Tai gali akmenį kristalą tiesiog kišti savo į vaginą. Aš šituo visai nesu šiai bandžius, bet man atrodo, čia dar vienas kėgelio pratimo žinai, variantas. Tik nemanau, kristalo blokai. Dar benefitais, taip, taip tie, jeigu, kurie tik į kristalą. Jeigu neštrus tas kristalas, tai... Su žvyro prisipinė vidų. Lietuvišką gintarą. Bet čia gali, kėgelio pratimai yra. Man irgi atrodo, kad... Nes... Galit įsigyti fantazijos.lt. Pilno tokių ir nereikia ten jokių kristalų. Mm. Bet čia tai veikia, tie visi kėgelio pratimai, jie veikia. Taip, taip. Patingai po gimdymo. Ir vienas tokių kontroversiškiausių, tai yra placentos valgymas. Čia aš brėžiu ryba, čia mano... Aš pasakyčiau taip. Daugelis ten jaunų mamų buvo ypatingai mada vienu metu čia, kad jos galvodavo, kad čia padeda mamoms suteikti energijos, net jos galvojo, kad padeda nuo depresyvių minčių, sutvarko tai, tipo hormonus, daug tipo turi naudingų medžiagų, padidina pieno kiekį, tačiau mokslininkai teigia, kad, jog tam nėra jokių mokslinių įrodymų ir dar blogiau tai, kad ši mada gali kelti grėsmę motinoms ir jų kūdikiams. Tai jau čia su šitu... Bet o kokiu būdu? Ar jie kaip steiką pakepa, tipo, man vidutiniškai žada, tipo, placentą? Aš nežinau. Ar jie bent papreskoniuoja tą placentą? Smutį padaro, gal smutį padaro. Gal? Vis pirma, tu po gimdymo turėtum prašyti, kad nu, ligoniai tau atiduotų ją. Jo, kad neišmestų. Tai, ir tada tu parsiveži. Tu ką, užsišal, taip ne? Jo, jos, kaip farša kokį. Kaip yra šaldiklį laiko savo placentą. Na, kaip pagalvoju. Nes aš tikrai girdėjus, kad ten, pavyzdžiui, pakasta kur nors kieme ir ten paskui pasodina kažkokį medį, kad taip, nu, toks, žinai, va, čia dukreliai iš tavo, mano placentos užaugo. Ne, vytinta placenta galėtų. Tai čia toks, bet, ir žinai, bet, pavyzdžiui, kremai su placentom, tai iki šiol juos komunikuoja, kad jie yra ir kad, taip, čia žiauriai gerai. Tai man visą klausimas, kas aukoja tą placentą savo. Aš vis neįsivaizduoju, kas per placentą ten. Jeno placentą. Jo, gal net ne žmonių. Tiksliai, niekada nepagalvojau apie tai. Visai aš nežinau. Visai skaizdavau, kad tepuosi kažkokios moteris. O ten greičiausiai karvės. Aš neįsivaizduoju. O, Regina, galvoju apie tave. Aš man atrodo, niekada nesu kremos placentą tapusis. Aš tai, jaučiu. Ne. Jie labai šiai brangus yra. Gan brangus. Jo, gal, aš nežinau irgi, ar esu tepus. Bet šiaip man... Bet čia aš irgi vyrėžiu ryba. Man atrodo, kad tokių dalykų... Man tiesiog aš bandau suvok, kokiu būdu jie valgo. Man, tipo... Ar jie, tipo, su azotu, žinai, užšaldo ir pabarstukus padaro, ar... Man atrodo, tai būtų skaniausias. Žinai, kaip daro tuos, kur greitai užšaldo... Ir 25 eurai pirmą paiešką. Tai taip, tai va, su azotu šaldo ir tada tos avietos, kur būna. Jo. Tokį pasidarai ir... Arba tą padaro, iš placentos padaro tą bubble tea, burbuliukų sulašina. Žiūrėkit, dabar įdomu modeliai, moteris, kurios klausot. Ir jeigu taip netyčia esate bandę placentos, parašykit savo patirtis. Radau, kad naudoja avies placentą. Tai tikrai ne moteris. Nu, gal yra jeigu... kažkokių ir su žmogaus placentą. Nemanau, žmogu. Tai parašykit savo patirtis. Mes padiskutuosim. Nes labai įdomu. Ir čia... kas esat valgį, irgi parašykit, ar skani. Ir kokiu būdu ją paruošėt, nes man šitas yra didžiausias mystery, tarsime, kokiu būdu gal būtų placenta recipes, jeigu įvedė gal visok how to eat placenta ir tiesiog Gianluca šiandien mes gaminsim four ways to eat your placenta okay. Aš galvoju, kad čia man, aš sakiau, smūti galima pasidaryti placenta apelsinų sultis Tada yra kažkoks organiškis... O koks kiekis placentos dedasi? Tiesiog placenta. Tiesiog visą. Tai turbūt... Nu, jinai nėra didelė, aš kaip įsivaizduoju. O placenta, žiūrėkit, placenta nėra tai, kas, kur buvo vaikas. Nu, apvalkalas. Nu tai čia kaip balionėlis. Realiai, nu, aš vis pagau, kad eina vaikas ir dar ir šalia atskiria placenta, iš kurios vaikas...
Ne, ne, per ją. Aš biologijos tris turėjau, atsiprašau. Čia kaip balionėlis. Taip, jis jame, joje gyvena realiai. Taip. Nu, taip, būna joje. Toje terpėje. Ok, gerai. ir, aš... ir frozen strawberries, tai žodžiu, dar šaldytų braškį įdeda ir gerai. Ir sueina, žinok. tai toks šerbetas, ne? Tada galima lazaniją pasidaryti. tu jokauji. tai parašyta iš tikrųjų. Taip. O vietoj pomidorų ar vietoj mėsos naudoja? Ne, vietoj makaronų lakštų. Aš taip įsivaizduoju. Ne, vietoj mėsos. Jausias džiavina. Vietoj mėsos. Vietoj mėsos. Mhm. Ir tada galima pasidaryti placentą čili. Aš tai įsivaizduoju... Čili con placenta. Įsivaizduoju placenta hagi. Žinot, kur būna vieskrandis prikimštas, tai galėtų būti. O, dieve. Įsivaizduoju čili con placenta. Čili con carne, čili con placenta. Ir su tiesiog su takos valgi placenta. Jo. Tai o koks ketvirtas receptas? Ten su trumais iš burgeris. Viso. su trumais. Wow. Labai. O šiaip kepa ją būna. Nu gerai, kepa tai va, yra placentas, spageti, bolonės. Bet čia apie žmogų. o dieve, čia... bet čia apie žmogaus placentą, gal tai vėl avies? Ne, čia žmogaus. Nu keista, aš nežinau, man čia... Spageti, bolonės su placentu. Labai keista. Žiauriai. Labai. Gerai, interneto man šiandien jau gana. Aš vis, jeigu, žinai, kažką paguglinu, vakar buvo, kur mergoms sinčiau tiesiog per Daily Mail paskelbė naujieną, kad vyras susitokė, nu, su Semo dvyne. Mačiau, ir šoko. Ir šoko, ir jis susitokė tik su viena iš jų. Ja. Aš turiu tiek daug klausimų. Aš ir labai daug, aš žiūrėjau irgi vakar naktį tą video ir, vau, tai kaip, o tai kod... Kas man... bus, kai jūs turėsit pirmą naktį? Kas bus ta Semo sese kita Kas dvynė? Bus, jeigu tipo išduosi, ne tą pabučiuosi, tipo išduosi? Manau, kad čia mažiausia problema, jeigu ne tą pabučiuosi. Nes jos... Kas bus, kai ta Semo sese dvynė norės susirasti antrą pusę ir norės tuokti? Jo. They tad... force them all the time. jo, nes tipo, jos dvi galos, bet tipo viena... Vienas kūnas. Taip, nu... Semo dviniai, bet jie skirtingi. Va tai būna skirtingų tų dvinių, būna Jo, bet va tos... Bet būna saugo galvą, žinau. Būna kojytės jau. Tiesiog, jo. Taip. Bet va to pasidėsti ten jos, tipo, kad dvi galvas, bet tipo viena magina. Ir... Tai ar kiekvieną kartą, kai jis dabar su jie daro lytinį aktą, su ta viena iš jų, tai kita reipina? Ne, gal kaip, nu, kita gal įdomu, ar kita jaučia. Turbūt. Tai taip, nes jų vien, kaip vienos viena, moters jau. Organai. Ar jis tiesiog nusisuka tokia, nematau... Šiaip labai, nu, tokia netipinė situacija. Netipinė situacija. Man irgi daug klausimų. Žinot, aš manau, geriausias sprendimas būtų tiesiog su kitu Siamo dviniu susituokti. Irgi, kad būtų dvi galvos ir vienas kūnas. Jo, nes... Reikia, kad charakteriai atitiktum. Tai mes mergos neišsirenkam iš viso plataus pasaulio vyro sortimento, mums neįtinka nei vienas. O čia dar taip sumažinti spektrą, kad būtinai Siamo dvinys būtų vienas. Bet sakau, labai įdomi situacija. Aha, mačiau, kad ir tipo šoka, ir tik vieną žiūriu, ta kita taip. Bet jinai irgi su nuotakos taip. Bendras. Aš manau, jinai džiaugiasi dėl savo. Ne, nu tipo aišku. Faktas, nu, tarsime, kad pamilsta čia. Nu tipo, man tiesiog mums labai neįprasta, man irgi buvo tiesiog daug dabai klausimų. Bet įsivaizduokit, tai yra atskira asmenybė. Jeigu tu esi introvertas ir tu esi visą laik priversas, kad šalia tavęs yra tavo brolis arba sesė, visą laiką. Ir negali sakyt, aš tau trenksiu, užsičiau, žinai, nes tu trenksi savo. Iš esmės tai. Ir jeigu tu nori miego, pavyzdžiui, jis nori eiti vakarėlį. Ir, nu, labai sunku. Bet tu gali atjungti tą kitą galvą? Manau, kad gali. Ne. Tai jaučiu tiek iš mūsų šiandieną. Padorumo ribos peržengtos. Jo, labai smagu grįžti pas jūs, merginos. Labai smagu, kad tu grįžai. Matos, kad nauja energija grįžta visą švytinti laiminga. Aš laiminga, aš išsisėjus, aš jaučiuosi labai gerai ir man tos tosogos labai padėjo. Tai labai smagu, Super. Kad susilaukėt. Tai ką, susitiksim kitą savaitę. Ačiū labai, kad žiūrėjot ir parašykite apie placentą. Jo! ir taigi gražių, smagių, velykų. Oi, tiksliai, stiprių kiaušinių. jo. Vyru. Švesit velykas. Tai iš, švesit, važiuosim. Jo. Gaminsit maistą, o tu gal jau naujuosi namuose? Ne. Ne, Nespėjom. Bet aš planuoju, aš noriu senelius atsivežti parodyti namus. Tai fainai. Nu, super. Velykas yra labai graži šventė. Beje, bus labai šilta, plus 20. Tai visi eikime į lauką, ridenkime kiaušinius. Ir linkim. Jo, gražios jums savaitės, Hebryte. Iki. Iki.